12 skyrius. Sekso kerai. Vyrai nori sekso, moteris trokšta meilės. Norėdamas sukelti moteriai geismą, vyras turi priversti ją jaustis mylimą, garbinamą ir svarbia. Norėdama pažadinti vyro geismą, moteris turi tiesiog pasirodyti. Sekso požiūriu vyrai yra gana paprasti ir tiesmuki. Vaizdžiai kalbant, jie turi jungiklį, kurį lengva įjungti ir išjungti. Moters lytinės savitvardos mechanizmas priešingai labiau primena reaktyvinio lėktuvo Boeing 747 valdymo pultą. Daugybė lempučių, mygtukų ir svertų. Šis valdymo pultas yra gana sudėtingas ir naujokams nelabai suprantamas. Vyrų ir moterų seksualiniai poreikiai yra labai nevienodi, nes tuo požiūriu jie yra visiškai kitaip sutverti. Moterims seksas yra degalinė, pakrovimo rampa, kurį tikisi pripildyti savo sielą intimumo, artumo ir šiltų jausmų. Jei moters diena buvo sunki, jei ji susidūrė su sunkumais ar išgyveno stresą, ji jaučiasi tuščia. Iš savo vyro ji laukia dėmesio, rūpesčio, atsidavimo, išklausimo ir švelnumo, kad jos siela vėl prisipildytų. Emocinis dėmesys, žavėjimasis ir rūpestis – štai kas nuteikia moterį puikiam seksui. Vyrai yra visiškai kitokie. Mylėdamasis vyras nori ištuštinti savo sielą, o ne pripildyti ją. Jei vyro diena buvo sunki, jei jis patyrė didžiulį emocinį stresą, neteko darbo ar papuolė į kokią nors kitą sunkią situaciją, jis nesijaučia tuščias, jis jaučiasi perpildytas. Testai parodė, kad įtampą slopinantiems vyrams sunkiai sekasi mąstyti, girdėti ir atlikti darbus, kurie reikalauja dvasinės ir fizinės koordinacijos, pavyzdžiui, vairuoti. Stresą išgyvenantis vyrai taip pat kenčia nuo laiko iškraipimo. Nenustebkite, kad 5 minutės jiems gali pasirodyti kaip 20. Seksas vyrui yra nuostabus atsipalaidavimas, būdas pataisyti savo emocinį ir fizinį skaitiklį. Seksas leidžia jam kitaip pažvelgti į savo gyvenimą. Jei moteris mato, kad jos vyras sėdi lyg apsvaigęs dėl darbe patirtų didelių sunkumų ar daugybės neapmokėtų sąskaitų, ji turėtų pasimylėti su juo. Vyrai fiziškai išreiškia tai, ko negali išreikšti emociškai. Seksas iš tikrųjų išvalo ir praskaidrina vyro smegenis. Dėl skirtingo vyrų ir moterų požiūrio į seksą moteris dažnai mano, kad vyrai nori tik sekso, o ne meilės ar intimumo. Tačiau tai netiesa. Vyrai ilgisi meilės, jie trokšta intimumo bei artumo, jie nori rodyti meilę ir susižavėjimą savo žmonoms. Bėda ta, kad vyrams reikia sekso, kad galėtų mylėti, vyrai jaučia intimumą ir artumą mylėdamisi. Štai kodėl vyro susidomėjimas moterimi pirmiausia yra seksualinis, tai vienintelis kelias į tokį intimumą, kokį jis supranta. Daugelis moterų tuo piktinasi, joms santuoka nėra seksas, santuoka joms draugystė, ištikimybė ir dalymasis džiaugsmais bei vargais. Erzindamas aš sakau moterims, kad jeigu jų vyrai būtų norėję ištikimo draugo, jie būtų nusipirkę auksaspalvį retriverį. Reikia pripažinti, kad vyras nori atiduoti savo širdį žmonai. Bėda ta, kad moteris yra suklaidintos. Kai aš augau, mergaitėms buvo nuolat kartojama, kad kelias į vyro širdį eina per skrandį. Deja, reikėtų taikyti maždaug 15 cm žemiau. Seksas padeda atsiskleisti švelniai vyro pusiai. Kaip tik tas pasimylėjus atsiradęs jautrumas ir vilioja moteris. Tačiau padėtis nėra tokia paprasta. Jeigu santykiuose vienas žmogus nori meilės, artumo ir intimumo prieš mylėdamasis, o kitas negali pajusti meilės, artumo ir intimumo, kol nepasimylės, kyla didelių sunkumų. Padėti čia niekas nepadės. Bet darosi įdomu, ar visas šis reikalas su seksu nėra koks kosminis pokštas? Tačiau kas, jei Dievas taip pasielgia turėdamas aišku tikslą? Kas, jei užuot ginčijęs ir klijavę vieni kitiems iškrypelių ir frigidiškų davatkų etiketes, pasistengtume suprasti vieni kitus ir prisiderinti? O tai reiškia, kad mes turėtume pažvelgti į seksą kaip į būdą tarnauti žmogui, kurį mylime. Kai į seksą žiūrime kaip į būdą mylėti sutuoktinį ir jam tarnauti, žmogiškas seksualumas pakyla į kitą lygmenį.
Įsivaizduokite vyrą, kuris yra toks rūpestingas, jog neužmiršta prieš seksą parodyti žmonai tipiško poseksinio švelnumo, kad pažadintų joje lytinį potraukį. Arba įsivaizduokite žmoną, kuri noromis atsiduoda savo vyrui, nes supranta, kad jis patirs intimumą per seksą. Ponios, gera žinia ta, kad jei norite dažniau matyti savo vyrų švelnėje pusę, yra užtikrintas būdas, kaip to pasiekti. Nors visose santykiuose, net tokiuose artimuose kaip santuoka, išlieka manipuliavimo ir piktnaudžiavimo pavojus. Ir nors prireiks šiek tiek laiko išsiaiškinti, kaip pakilti į minėtą aukštesnį seksualumo lygį, sėkmė garantuota, jei abu partneriai įsipareigos sukurti atmosferą, kurioje bus atsižvelgiama į vienas kito seksualinius poreikius. Pasitaikys akimirkų, kai tai atrodys neteisinga. Bet jei jūs išliksite sąžiningi, atviri ir toliau stengsitės, po kurio laiko santykiuose pajusite pakilimus ir atoslūgius, kurie suteiks pasitenkinimą abiems sutuoktiniams. Kad gautumėte, ko norite, turite duoti sutuoktiniui tai, ko nori jis. Jeigu jūs rūpinsitės tik savo norais, greičiausiai atsidursite tarp tų porų, kurios vadiname susituokę ir nelaimingi. Savo knygoje, kai santuokoje trūksta sekso, Mišelė Weiner Davis aiškina, kad kvaila ignoruoti vienas kito seksualumą. Sekso trokštantis vyrai prieš įdėdami daugiau pastangų į tarpusavio santykius laukia, kad jų žmonos taptų seksualesnės, koketiškesnės ir jautresnės jų seksualiniams poreikiams. Jie emociškai užsisklendžia, nepaprastai daug laiko praleidžia prie televizoriaus, kambariuose palieka tuščias alaus skardines, jie užmiršta savo vaikus, neištaria nė žodžio, dėl tokio jų elgesio moterims pradeda trūkti bendravimo. Bendravimo ištroškusios moteris jaučiasi prislėgtos, apgautos ir įžeistos. Jas ima kankinti panikos priepuoliai, jos verkia, persivalgo arba visai nebevalgo, nebegali miegoti, nebeišlenda iš savo mėgstamų, bet švelniai tariant nelabai patrauklių drabužių, zirzia, priekaištauja ir galiausiai užtrenkia duris į intymumą. Jos paprasčiausiai nebejaučia aistros. Kai vyrai pradeda nekreipti į jas dėmesio, moteris nustoja jais domėtis, o kai moteris nustoja jais domėtis, vyrai nebekreipia į jas dėmesio. Vyrai, jei norite daugiau sekso, turite labiau atsižvelgti į savo antrųjų pusių emocinius poreikius. Moteris, jei trokštate, kad jūsų sutuoktiniai labiau atsižvelgtų į jūsų emocinius poreikius, privalote tenkinti jų seksualinės reikmes. Seksas ir sveikata. Egzistuoja daugybė įrodymų, kad seksas yra naudingas sveikatai. Iš tikrųjų, mylėtis vidutiniškai 3 kartus per savaitę tai tas pats, kas per metus nubėgti 120 km. Seksas skatina gerųjų hormonų gamybą, stiprina kaulus, gerina raumenų tonusą, aprūpina jūsų organizmą geruoju cholesteroliu. Mylintis išsiskiria endorfinas, kuris yra natūralus aspirinas, puikiai slopinantis bendro pobūdžio skausmus. Prieš pat orgazmą mūsų organizme taip pat išsiskiria hormonas DHEA, dehidroepiandrosteronas, kurį gamina antinksčiai. DHEA gerina protinį budrumą, stiprina imuninę sistemą, slopina auglių vystymąsi ir padeda atsinaujinti kauliniam audiniui. Moterų organizme mylintis atsiranda labai daug oksitocino, meilės ir glamonių hormonų, taip pat jų organizme padaugėja estrogenų. Estrogenai suteikia moterims pasitenkinimo ir ramybės pojūtį, padeda išsaugoti atmintį, gerina širdies ir kraujagyslių sistemos veiklą. Vyrai ir žmonos turi mylėtis, tai naudinga jų sveikatai. Šiuo požiūriu čia geriausiai tinka Nike kompanijos reklaminis šūkis "Padaryk tai". Ei, jau nemiegi? Kodėl kai kurie žmonės sekso yra ištroškę labiau negu kiti? Norite tikėkite, norite ne. Tai ne visada būna vyrai.
Kad ir kas skelbia rašytojai bei poetai, lytinis potraukis neturi nieko bendro su romantika. Jį sukelia hormonų audras. Noras mylėtis kyla todėl, kad smegenyse išsiskiria hormonai, kurie sukelia cheminės reakcijas, verčiančias mus trokšti sekso. Jei žmogaus organizme padaugėja hormonų, jo lytinis potraukis sustiprėja. Viskas labai paprasta. Testosteronas yra hormonas, kuris tiesiogiai veikia vyrų ir moterų lytinį potraukį. Daugelis vyrų testosterono antplūdį pajunta anksti ryte. Visiškai neturėdamas jokių įtartinų minčių, vyras staiga pabunda nuo galingos erekcijos, štai tada jis dažniausiai ir sužnibžda moteriai į ausį šiuos 3 žodžius, kuriuos girdėdama ji jaučiasi laiminga. Ei, jau nemiegi? Testosteronas taip pat turi įtakos ir moterų lytiniam potraukiui. Prieš kurį laiką pas mane apsilankė moteris ir paklausė, ar negalėtų su manim kai ko aptarti. Kai mes patogiai įsitaisėme, ji man pasiskundė, kad nors yra laiminga ištekėjusi, prarado bet kokį susidomėjimą seksu. Ji tvirtino, kad vis dar myli savo vyrą ir kad jų namuose viskas puiku. Tiesiog ji nebenori mylėtis. Moteris užsiminė, kad buvo nueisi pas gydytoją ir jis nusprendė atlikti tyrimus. Paaiškėjo, kad jos organizme yra labai žemas testosterono lygis, todėl gydytojas liepė jai vartoti specialiai moterims skirtus testosterono papildus. Aš gėriau juos 1 savaitę, nieko, gėriau kitą savaitę, nieko, ir staiga begeriant juos 3 savaitę, ji pasilenkė į priekį ir greitai išpyškino. Aš pasijutau kaip vyras. Aš negaliu ramiai žiūrėti į savo mylimiausiai. Aš puolu jį, kai tik atsiranda galimybė. Paskui šiek tiek susirūpinusi jį ištarė. Ką apie tai manote? Kurį laiką sėdėjau tylėdamas, o tada paklausiau. Kur aš galėčiau gauti šių papildų? Testosterono lygis, atsiprašau. Testosterono lygis ir yra ta priežastis, dėl kurios vyrai ir moteris jaučia nevienodą lytinį potraukį. Paauglio organizme testosterono yra 15 ar 20 kartų daugiau negu paauglės organizme. Tik tada, kai moteris įžengia į 40, testosterono kiekis jos organizme susilygina su 19-mečio jaunuolio organizme esančių testosterono kiekiu. Jei palyginsite... Jei palyginsite vyrų ir moterų seksualumą, pamatysite, kad vyrų lytinio potraukio pikas nuo paauglystės iki maždaug 45 metų, paskui svarstyklės pakrypsta į kitą pusę ir moteris pradeda rodyti didesnį susidomėjimą seksu negu vyrai. Tuo laikotarpiu moterų lytinis potraukis paprastai yra stipresnis negu vyrų. Ir šis skirtumas išnyksta tik jiems įkopus į 70-metį. Sulaukę tokio amžiaus abiejų lyčių atstovai visą likusį gyvenimą žengia petys į petį. Senų žmonių meilė yra rami, nes nekyla konfliktų dėl sekso. Nors lytinį potraukį lemia testosteronas, psichologinė aplinka gali arba skatinti hormonų išsiskyrimą žmogaus, ypač moters smegenyse, arba įslopinti. Moteris pripažįsta, kad tokie veiksniai kaip artumas, pasitikėjimas ir suvokimas, jog esi branginama, padeda joms pajusti lytinį potraukį. Tačiau taip yra tik todėl, kad šie jausmai smegenyse sukuria testosteronui išsiskirti palankę aplinką. Nors kai kurie psichologiniai veiksmai gali paveikti ir vyro lytinį potraukį. Ir iš esmės vyrai yra visada pasirengę testosterono išsiskyrimui. Šis vyriškos lyties atstovų gebėjimas greitai susijaudinti daugeliui vyrų vedybinė gyvenime atneša nemažų nusivylimų. Santuokoje karai dažniausiai vyksta dėl seksualinių skirtumų. Seksualinė pusiausvyra. Kalbant apie lytinį potraukį, labai mažai partnerių idealiai tinka vienas kitam. Tai vienas iš stipriausių argumentų, kurio grėbėsi žmonės, manantis, kad poros prieš susituokdamos turi išbandyti seksą.
Jie yra įsitikinę, kad ikisantuokinis seksas padeda partneriams nustatyti, ar jie tinka vienas kitam seksualiai. Tačiau ikisantuokinis seksas retai kada būna tikslus lytinio potraukio rodiklis. Ankstyvojoje santykių stadijoje ar partneriai gyventų kartu nesusituokę, ar leistų medaus mėnesį, veikia daug jėgų, kurios daro įtaką tikram žmonių lytiniam potraukiui. Iki santuokinių ir ankstyvųjų santuokinių seksualinių santykių metu vyksta tam tikra cheminė apgaulė. Weiner Davis rašo: seksualinių santykių pradžioje, padedant fenetilaminui, dopaminui ir norepinefrinui, žmogus, kurio lytinis potraukis silpnas, patiria aistros ir geismo antplūdį. Veikiamas meilės kokteilio, toks partneris mąsto, jaučia ir elgiasi kaip žmogus, kurio lytinis potraukis yra stiprus. Taigi šis individas, kuris paprastai nelabai domisi seksu, kuris gana sunkiai susijaudina ir nedaug galvoja apie seksą, tiesiog virsta savo paties priešingybė. Šiuo laikotarpiu seksualinės fantazijos, meilės žaidimai ir seksualinė iniciatyva tampa partnerio, kurio lytinis potraukis šiaip yra silpnas, kasdienio elgesio dalimi, todėl jis mano, pagaliau radau žmogų, kuris mane jaudina. O asmuo, kurio lytinis potraukis yra stiprus, galvoja: aš numiriau ir patekau į rojų, pagaliau radau žmogų, kuriam seksas teikia tokį pat malonumą kaip man. Šiam meilės kokteiliui nustojus veikti, o tai būna visada, sutuoktinis, kurio lytinis potraukis yra silpnas, grįžta į savo normalią būseną, o aistringasis partneris lieka sukrėstas ir apimtas siaubo, kad susitokia su žmogumi, kuriam seksas nereikalingas taip kaip jam, ir tada prasideda bėdos. Aistringasis sutuoktinis skundžiasi: tu daugiau manęs nebenori. Partneris, kurio lytinis potraukis silpnesnis, atšauna: aš tau nerūpiu, tau rūpi tik seksas. Tokie ginčiai gali pradėti ardyti santuoką. Faktas, kad vieno sutuoktinio lytinis potraukis yra silpnesnis negu kito, nereiškia, kad tam sutuoktiniui kažkas yra blogai. Egzistuoja daugybė veiksnių turinčių įtakos žmogaus lytiniam potraukiui. Biologinių, fiziologinių, psichologinių, bendravimo ir taip toliau. Iš esmės visoms santuokoms būdinga tai, kad vienas partneris jaučia stipresnį lytinį potraukį negu kitas. Ir nors informacija apie lytinį gyvenimą perša mintį, kad normali ir sveika pora turėtų jausti vienodą lytinį potraukį, tai yra netiesa. Beveik kiekvienoje knygoje apie seksą pateikiama tokia formulė: aistra, sujaudinimas, lytiniai santykiai. Aistra veda į susijaudinimą, o šis veda į lytinius santykius. Skamba gražiai, bet bėda ta, kad jog daugeliu žmonių ši formulė visiškai netinka. Yra daugybė žmonių, kurie atrodo beveik arba visai nedega ir visai nedega aistra, bet mėgaujasi lytiniais santykiais. Tokie žmonės nesijaudina tol, kol nepradeda mylėtis, o tada seksas iš tikrųjų jiems tampa be galo malonus. Be to, kuo dažniau sutuoktiniai mylisi, tuo daugiau jų organizmai gamina testosterono. Tai reiškia, kad poros, kurių vedybinėme gyvenime trūksta sekso, turėtų tiesiog dažniau mylėtis, o nestengtis prieš lytinius santykius sužadinti aistrą. Tačiau sutuoktinių ausų šie žodžiai nepasiekia. Viskas, ką jie girdi, tai, jeigu jūs prieš lytinį aktą nesate apimtas aistros, vadinasi jums kažkas ne taip. Todėl aistringasis sutuoktinis laiko save įžeistu, o sutuoktinis, kurio seksualinis potraukis yra silpnesnis, jaučiasi sumenkintas ir neįvertintas. Aistringasis partneris pasitraukia ir nebeprašo užsiimti seksu, nes jo manymu yra atstumas, o ne toks atstumtas. Jo manymu yra atstumtas, o ne toks aistringas partneris užsisklendžia, nes jam nuolatos primenama, kad jam kažkas yra blogai. Įsitikinimas, kad prieš mylintis iš pradžių turi kilti geismas, iš tikrųjų gimdo neteisingus lūkesčius, kurie galiausiai išardo santuoką. Įsivaizduokite, kas būtų, jei poros sužinotų tiesą. Žmonės, kurių lytinis potraukis silpnesnis, iš tikrųjų gali tapti geriausiais pasaulyje meilužiais.
Aistringieji sutuoktiniai pradėtų branginti tai, ką turi ir daugiau nebesijaustų atstumti partnerių, kurie taip akivaizdžiai nedemonstruoja aistros. Sutuoktiniai, kurių lytinis potraukis silpnesnis, daugiau nebesijaustų niekinami ir būtų patenkinti savo seksualumu. Suvokę šią tiesą, žmonės išsilaisvintų ir galėtų pamilti save tokius, kokie yra. Būtina pasakyti, kad aistringi žmonės turi išmokti valdyti savo lytinį potraukį ir gerbti netokią aistringą partnerį. Jie neturėtų prašyti užsiimti seksu kiekvieną kartą, kai tik pajunta silpną spaudimą pilvo apačioje. Žmonės, kurie pradeda valgyti vos tik pagalvoja apie maistą, galiausiai nutunka ir suserga, o žmonės, kurie reikalauja sekso kiekvieną kartą, kai tik pajunta poreikį, irgi tampa ligoniais. Speciali įranga. Dažnai girdžiu moteris sakant, seksas yra grinai vyriškas užsiėmimas. Jis sugalvotas tam, kad vyrai pajustų malonumą. Nieko negali būti klaidingesnio už šią nuomonę. Dievas sukūrė seksą, kad jis teiktų malonumą ir vyrams, ir moterims. Fiziniu požiūriu moteris yra seksualumo šedevras. Dievas netgi apdovanojo moterį ypatingų organų skirtų lytiniam malonumui pajusti. Jis vadinamas klitoriu. Jeigu jūsų vyras vis dar nežino, kur jis yra, pati jam parodykite. Oho, jūsų ypatingasis organas yra jums duotas dėl vienintelio tikslo seksualinio malonumo? Vyrai tokio dalyko neturi. Mūsų daikčiukas atlieka daug funkcijų, taigi vyrai nebe pagrindo gali moterims pavydėti. Vis dėlto manau gerai, kad Dievas nedavė mums tokio organo, kuris reikalingas tik lytiniam malonumui pajusti. Greičiausiai mes niekada nepaliktume jo ramybėje. 13 skyrius. 5 žingsniai į nepakartojamą seksą. Įrodęs, kad seksas santuokoje yra labai reikšmingas, noriu jūs supažindinti su mano manimu 5 pagrindiniais žingsniais į nepakartojamą santuokinį seksą. Ir padarysiu taip, kaip Davidas Lettermanas savo laidoje Geriausiųjų 10. Tačiau, kad mano pastangos būtų sėkmingos, negailėdamas jūsų ir savo laiko, turiu paaiškinti, ką geras seksas reiškia moteriai. Kodėl dėmesys sutelkiamas į moterį? Todėl, kad seksualinis vyrų pasaulis yra labai paprastas. Viskas, ko vyrui reikia, kad seksas būtų puikus, yra moteris. 5 žingsnis – romantika. Jo kairioji ranka buvo po mano galva, o dešiniaja jis mane apkabino. Saliamono giesmių giesmė, 2 skyrius 6 eilutė. Dažnai girdžiu vyrų skundžiantis, kad jų žmonoms visiškai nerūpi seksas, bet jie labai klysta. Moteris yra tikrai seksualinės energijos saugykla. Vyrai tiesiog nepripažįsta to, nes moterų lytinis potraukis nėra taip akivaizdžiai išreikštas kaip jų. Vienintelis dalykas, kurio daugumai vyrų reikia, kad jie galėtų mylėtis, yra deguonis. Jeigu jam netrūksta oro, jis yra pasirengęs. Tačiau jo žmona ne. Todėl, lygindamas ją su savimi, jis dažnai padaro klaidingą išvadą, kad jeigu ji nėra pasirengusi, vadinasi nejaučia lytinio potraukio. Pasirodo, mūsų visuomenėje, kuri yra tarsi apsišvietusi sekso klausimais, vyrams dar trūksta žinių apie moters seksualumą. Jie turi suprasti, kad moters seksualumas kitaip nei vyro dažniausiai slypi giliai jos viduje. Be to, kai jo seksualumas pradeda busti, aistra jau užvaldo daug lėčiau nei vyrą. Vaizdžiai kalbant, vyras yra panašus į šviesos jungiklį, o moteris į lygintuvą. Ji tiesiog nereaguoja taip greitai kaip jis ir ją sujaudinti reikia daugiau pastangų. Sutuoktinis turi apie tai žinoti ir prisiėmęs atsakomybę pažadinti žmonos aistrą, jeigu jis taip darys, daug dažniau šypsosis. Kad moteris patirtų seksualinį susijaudinimą, vyras turi tapti jos meilužiu. Jai reikia romantikos. Vyrai nėra nusistatę prieš romantiką, jie paprasčiausiai neįsivaizduoja, kokia svarbi ji yra moterims.
Vyrai atlieka įvairius veiksmus, pavyzdžiui, plauna automobilį arba eina į darbą, kuris yra jų šeimos pragyvenimo šaltinis, norėdama parodyti, kaip smarkiai jie myli savo žmonas. Vis dėlto reikia pasakyti, kad daugelis vyrų neturi jokio supratimo, kas yra romantika. Romantika yra ne tik seksualumas, bet ir juslingumas. Juslingumas apima laikymasi už rankų, apkabinimą, glamonės, meilius šnibždesius, šiurkščios barzdos ar šilkinių plaukų prisilietimo pojūtį, susiglaudimas skruostais, mėgavimasi partnerio kvapu, vaikščiojimą dviese laukiniu paplūdimiu, sėdėjimą prie degančio židinio tamsoje, visa tai, kas mums padeda emociškai susilieti su akimirka, juslingumo tikslais nėra seksas, nes jis visiškai neturi jokio tikslo. Be to, juslingumas nėra nuogas seksualumas. Juslingumas yra tokie veiksmai, kurie atspindi mūsų jausmus ir potraukį vienas kitam. Susituokusios poros papuola į bėdą, kai pradeda nebeskirti juslingumo nuo seksualumo. Vyrai ypač sunkiai įžvelgia šį skirtumą, tačiau juos atskirti nepaprastai svarbu. Ir štai kodėl. Nuostabus seksualumas yra nuostabaus juslingumo rezultatas. Ką tik susituokę žmonės natūraliai praleidžia daugybę laiko laikydamėsi už rankų, glebesčiuodamėsi, bučiuodamėsi ir darydami panašius dalykus. Tačiau laikui bėgant poros savo kelyje į seksą vis dažniau aplenkia juslingumą ir traukia tiesiai prie tikslo, ypač gimus vaikams. Vis mažiau laiko skiriama flirtui, meilės žaidimams ir dalymuisi intimiais jausmais, kas kadaise teikia tiek daug malonumo. Kai mūsų elgesyje nebelieka intimumo, pradedame jaustis taip, lyg toltume vienas nuo kito. Jei nesusirūpinsime, seksas galiausiai taps daugiau mechaniškų veiksmų, o ne intimumo išraiška. Nebelikus juslingumo, poros seksu užsiima tik dėl paties sekso. Dera suprasti, kad žiūrėjimas vienas į kitą, kalbėjimasis, klausimasis, lietimas, laikymasis už rankų yra svarbus ne tik neseniai susituokusiems, bet net ir vienus metus santuokoje išgyvenusiems žmonėms. Bet ir ne vienus metus santuokoje išgyvenusiems žmonėms. Sutuoktiniai, kurie eina tiesiai prie tikslo lytinio akto, atsisakydami intimumo, turinčio šį aktą padaryti tobulą, priverčia savo partnerius, ypač moteris, jaustis taip, lyg jie būtų tušti, o kartais net išnaudojami. Apie seksą reikia galvoti kaip apie gurmanų puotą. Žinoma, aš nenoriu pasakyti, kad kiekvienas lytinis aktas turi tapti vaišėmis iš 6 patiekalų. Kartais sumuštiniai su žemės riešutų sviestu ir džemu yra tinkamesnis pasirinkimas. Nieko blogo retkarčiais pasimėgauti greituoju maistu. Tik pasistengkite visam laikui neapsigyventi greitojo maisto restorane. Įdomu, kad romantinių santykių pradžioje mūsų smegenis užplūsta hormonų kokteilis. Kaip tai nutinka, kad išsiskiria daugybė stiprių cheminių medžiagų? Šios cheminės medžiagos sukelia galingą pakilumo jausmą. Dopaminas lemia gerą savijautą. Fenilaminas didina gebėjimą susijaudinti. Serotoninas užtikrina emocinį stabilumą. Norepinefrinas sužadina jausmą, kad galime padaryti bet ką. Bėda ta, kad šis ankstyvas romantinis ryšys, kurį teisingiau būtų vadinti susižavėjimu, o ne tikra meilė, yra laikinas ir trunka vidutiniškai nuo 3 mėnesių iki metų. Jei poros nesielgs atsakingai, jos iš susižavėjimo taip ir nepakils į kitą lygį santuokinius ryšius. Tai vyrą ir moterį jungiantis emociniai saitai, verčiantis juos labiau vienas kitą branginti ir vertinti. Štai koks yra romantikos vaidmuo. Ji padeda vyrams ir moterims iš naujo atsidurti susižavėjimo stadijoje
ir pasisemti jėgų toliau stiprinti ir puoselėti santuokinius ryšius. Kai vyras sąmoningai rodo žmonai, kad brangina ir vertina ją, nedideliais romantiškais poelgiais, atidarydamas automobilio dureles, atnešdamas gėlių, pakviesdamas ją romantiškų pietų, išjungdamas šviesą, kad galėtų ją apkabinti be jokios užuominos į seksą, išsiveždamas ją kur nors savaitgaliui ar nusivesdamas į vieną iš mano seminarų per juokus į geresnę santuoką. Begėdiška savireklama. Jis atkuria poros ankstyvosius santykius. Ši gudrybė priverčia sutuoktinių organizmus vėl išskirti hormonų kokteilį, kurio veikiami jie jaučiasi beprotiškai įsimylėję. Žinoma, neįmanoma padaryti taip, kad susižavėjimas niekada nepraeitų, bet pora gali retkarčiais sukelti hormonų antplūdį atlikdama tinkamus veiksmus. Tokios rūšies veikla iš naujo pažadins romantiškus jausmus ir sukels lytinį potraukį. Tiesą sakant, romantika emociškai nuteikia porą stiprinti savo santuokinius ryšius. Garsaus zoologo ir sociobiologo Desmondo Moriso tyrinėjimai rodo, kad poros ryšys stiprėja, kai sistemingai ir lėtai praeina 12 progresuojančio fizinio intimumo etapų. Kai sutuoktiniai įveikia šios etapus vieną po kito, jų santykiai tampa visiškai asmeniški. Atsiranda meilė ir įsipareigojimas, kuris trunka visą gyvenimą. Šie etapai atsispindi fizinio intimumo, kuris dažnai virsta ilgalaikiu įsipareigojimu, vystymasi. Pirmosios 9 stadijos yra juslinės, o 3 paskutinės seksualinės. Pirmas – akis į kūną, antras – akis į akis, trečias – balsas į balsą, ketvirtas – ranka ant rankos, 5 – ranka ant peties, 6 – ranka ant juosmens, 7 – veidas prie veido, 8 – ranka prie galvos, 9 – ranka ant kūno, 10 – burna prie krūtinės, 11 – lietimas žemiau juosmens ir 12 – lytinis aktas. Gera naujiena ta, kad net jei poros lytinis gyvenimas yra vienodas ir nuobodus, šių 12 etapų perėjimas vienas po kito atgaivins sutuoktinių juslingumą ir suteiks jų gyvenimui įvairovės bei naujų pokyčių. Vyrai turi ugdyti romantiškumą. Jiems reikia suprasti, jog tam, kad miegamajame būtų sukurta romantiška atmosfera, romantika turi būti juntama ir už miegamojo sienų. Tačiau daugybė vyrų savo žmonas pastebi arba jas paliečia tik tada, kai nori sekso, tą pačią akimirką. Kai vyras uždeda ant moters savo ranko, ji jau žino, kas tuo įvyks, tai per daug nuspėjama. Ponai, išmokite kreipti dėmesį į savo žmonas, išmokite jas pabučiuoti ir intimiai paliesti, nelaukdami seksualinio atlygio. Kalbant beisbolo terminais, išmokite atmušti kamuolį ir patekti į bazę anksčiau, nei ten atsirado kamuoliukas. Ar žinote, kas atsitinka žaidėjams, kurie nuolat stengiasi išmušti kamuolį už aikštelės ribų, kad pelnytų tašką? Jie dažniausiai pašalinami iš žaidimo. Taip atsitiks ir jums, jei bandysite užsidirbti tašką kiekvieną kartą palietę žmoną. Ji pradės vengti jūsų prisilietimų. Būkite romantiški. Bučiuokite ją nelaukdami sekso, lieskite ją nelaukdami sekso, įvykdykite Desmondo 12 etapų programą, leiskite su ją laiką, darykite su ją įvairiausius dalykus, eikite su ją apsipirkti, sakykite komplimentus, elkite su ją maloniai, stenkitės, kad ji būtų laiminga. Nė viena moteris nesimylės su vyru, ant kurio pyksta. Bet aš nenoriu to daryti, galite paprieštarauti. Na, tada liksite nieko nepešę. Tai juk taip paprasta. Štai jums puikus romantinis pasiūlymas. Melskitės kartu su savo žmona. Laikykite žmoną už rankus ir jei girdint, sakykite Dievui, kokia nuostabi ji yra. Ir kaip jai esate dėkingas už viską,
ką ji dėl jūsų daro. Jūs būsite maloniai nustebintas. Antiromantika. Viena didžiausių pornografijos bėdų yra ta, kad ji visiškai pakeičia vyrą. Jis nustoja būti moters mylimuoju ir pradeda ją naudoti kaip rekvizitą savanaudiškam seksualiniam pasitenkinimui pasiekti. Pornografija paverčia moterį sekso objektu. Vyrai, kurie į moterį žiūri tik kaip į objektą, nori, kad jį vaidintų tuos vaidmenis, kurie skatina jų savanaudiškus impulsus. Tokie vyrai nebesirūpina niekuo, tik savimi. Seksas pornografijos mėgėjams daugiau nebėra menas. Kaip suteikti malonumą moteriai, atvirkščiai iš moters laukiama, kad ji darytų viską, ką reikia, kad patenkintų vyrą. Kai taip nutinka, sutuoktiniai pradeda neleistinai reikalauti, kad jų žmonos tarnautų jiems, kur tik jie įsigeidžia, kada tik jie įsigeidžia ir tokiais būdais, kokius jie pasirenka. Neseniai buvau susitikęs su viena nuostabia jauna moterimi, ji man pasiskundė, kad jos vyras daugiau nebenori su ja mylėtis. Tiesą sakant, sutuoktinis neprašė iš jos vaginalinio sekso jau daugiau negu metus. Vietoj to jis reikalavo, kad jie išpildytų jo iškreiptas seksualinės fantazijas, kurios ją trikdė, fantazijas, kurios įgyvendimas nesuteikdavo jai jokio malonumo. Štai tikras Romeo, užuot mylėjęsi su savo nuostabia žmona, jis labiau rūpindavosi, kad ši patenkintų jį, darydama visokias keistenybės. Tokias kvailystės vyrai ima krėsti tada, kai nustoja būti moterų mylimaisiais. Jei moteris leidžia, kad vyrai tampa seksualiniais ėmėjais, o galų gale virsta paprasčiausiomis kiaulėmis, jei vyras yra tikras meilužis, jo svarbiausias rūpestis – pažadinti savo žmonos lytinį potraukį ir ją patenkinti. Ir tik tada jis leidžia savo pasiekti orgazmą. Štai koks yra tikras mylimasis. Deja, daugelis šiuolaikinių vyrų reikalauja, kad moteris juos aptarnautų, arba masturbuojasi spoksodami į moteris internete, užuot buvę tikrais meilužiais. Anksčiau vyrai didžiavosi tuo, kad moka mylėti moteris. Jie aptarnaudavo vienas su kitu, ką reikia daryti, norint užkariauti moters širdį. Atkreipkite dėmesį, kas rašoma 1896 metų ūkininko kalendoriuje paskelbtame straipsnėje, kuris vadinasi Bučiavimosi menas. Negalima paskubomis pakštelėti moterį į kaktą ar nosies galiuką ir nekantriai traukyti skrybėlaitės kaspinų, norint juos atrišti. Paimkite jaunosios damos kairę ranką į savo dešinę ranką, nusimkite skrybėlę, tiesiog leiskite jai nukristi. Kairę ranką apkabinkite moters pečius ir lėtai nuleiskite ją iki jos liemens. Švelniai ir meiliai pritraukite moterį prie savo širdies. Neskubėkite, jos kairė ranka yra jūsų dešinėje. Tvirtai suspauskite ją, bet būkite dėmesingas ir pagarbus. Neskubėkite, jos galva guli ant jūsų peties. Pažvelkite į jos pusiau primerktas akis. Palenkite į priekį savo galvą, bet ne kūną. Gerai prisitaikykite. Lūpos susitinka, akis užsimerkia, širdis plaka vienu ritmu. Neskubėkite. Kartėlio nebelieka, nepakartojamas bučiavimo menas išmoktas. Ir tai skirta ūkininkams. Nenoriu nieko įžeisti. Bet jei sudarytumėte romantiškiausių profesijų sąrašą, ūkininkai tikrai į jį nepatektų. XIX amžiuje gyvenę ūkininkai gal ir nebuvo labiausiai išprusę žmonės pasaulyje, bet jie tikrai žinojo, ką reikia daryti, kad moteris trokštų su jais būti. Jei mes, vyrai, norime, kad mūsų žmonos daugiau domėtųsi seksu, turime iš naujo mokytis, kaip tapti tikrais meilužiais. 4. žingsnis – meilės žaismas. Įkopsiu į palmę ir pasiimsiu jos vaisių. Saliamono giesmių giesmė, 7 skyrius, 8 eilutė. Meilės žaismas – tai juslingumo stiprinimas. Romantinę atmosferą reikia kurti visą laiką,
Bet ateina tam tikras metas, kai turite siekti ypatingo tikslo pasimylėti. Saliamono giesmių giesmėje yra daugybė fragmentų, kuriuose apdainuojami romantiniai vyro ir moters santykiai vedantis į seksą. Štai kaip Saliamonas kalba apie savo nuotaką. Tavo stomuo panašus į palmę ir tavo krūtis į vynuogių kekes. Aš tariau, įkopsiu į palmę ir pasiimsiu jos vaisių. O taip, kopimas į palmę tikram meilužiui suteikia daug džiaugsmo. Deja, daugelis vyrų visai netrokšta kopti į palmę. Užima per daug laiko, reikalauja per daug pastangų. Jie tiesiog nori iššokti į keliamą ekraną, atsidurti reikiamoje vietoje ir nuraškyti kokosus. Bet vyručiai, jeigu jūs tiesiog ištiesiate ranką ir nuskinate savo žmonos vaisius, nepasivarginę įkopti į palmę, jūs nesate tikri meilužiai. Meilės žaismas ir yra kopimas į palmę, tačiau lipti ją reikia neskubant, žingsnis po žingsnio. Pirmas žingsnis yra romantika, apie kurią kalbėjome anksčiau. Tai žiūrėjimas į moterį, ėmimas už rankų, nugaros lietimas, veido glamonėjimas ir bučiavimas, plaukų glostimas. Į meilę žaismo savoką įeina ir emocinis žmonos glamonėjimas įvairiais būdais, parodant, kad ji pati jums rūpi daug labiau negu seksas su ja. Išneškite šiukšles, pasiūlykite jai pagulėti. Kol jūs užsiimsite su vaikais, pagaminkite pietus neraginami. Išsiurbkite kambarius, sutvarkykite namus ir taip toliau. Tačiau tam tikrų metų romantika perauga į seksualumą. Akivaizdi to išraiška flirtas. Flirtas yra žaismingas romantiškumas, turintis seksualumo atspalvį. Laimingos poros flirtuoja nuolat. Flirtuojama pasitelkus balso toną, kuriuo jie šneka vienas su kitu. Meilius vardus, kuriais jie vadina vienas kitą, prisilietimus, kuriais jie apdovanoja vienas kitą eidami pro šalį. Geidulingus žvelgsnius mestus vienas į kitą, kitus erzinančius šnabždesius. Flirtas žmogiškam seksualumui suteikia džiaugsmo ir žaismingumo. Flirtavimo esmė yra persekiojimas. Flirtas gimdo laukimą. Kai tampa aišku, kad pora artėja prie fizinės meilės, ją apima virpulį keliantis laukimas. Saliamono giesmių giesmėje sužadėtinė sako: Mano mylimojo balsas, štai jis ateina, šokinėdamas per kalnus, sparčiai bėgdamas per kalvas. Mano mylimasis įkiša ranką pro skląsčio skylę ir mano širdis jo trokšta. Atsikėliau atidaryti savo mylimajam, lašant nuo rankų mirai, varvant nuo pirštų geriausiai mirai ant skląsčio rankenos. Tam tikrų metų pradedame suvokti, kad kažkas artinasi. Kažkas tu jau įvyks, mes suprantame, kad jau nebebūsime vieni. Mes jausime prisilietimą, jausime kontaktą, jausime ryšį. Tai neišgalvota, tai realu. Tačiau vyrai turi būti atsargus. Greičiausiai neužteks tik nuskinti savo žmonos vaisių. Pirmiausiai turite aplink tą vaisių pašokinėti, taip pažadinsite savo moteryje slypinti lytinį potraukį. Vyrui svarbu žinoti, kur yra moters erogeninės zonos ir kaip jas liesti. Jau sakiau, kad mes vyrukai sutverti labai paprastai. Iš esmės yra tik viena kūno vietelė, kurią liečiant jaučiame malonumą. Ir dėl mūsų galite tai daryti nors visą dieną. Tačiau moterims yra kitaip. Moters nuotaikos keičiasi, todėl seksualinis susijaudinimas skirtingų metų jai gali sukelti skirtingi stimulai. Jei norite daugiau sužinoti apie sekso fiziologiją, patarčiau paskaityti Edo ir Gajos Vito Skirti malonumui. Vienas svarbiausių sekso paslapčių, kurią vyras turi žinoti, yra ta, kad lėti veiksmai tikrai sustiprins jo seksualinį pasitenkinimą. Ūkininko kalendorijoje skelbtame straipsnėje net 3 kartus įspėjama neskubėti. Greitas yra geismas. Daugelį pornografinių filmų seksas vaizduojamas greitas. Tačiau mylėjimasis pranoksta geismą ir vyrai neturi bijoti, kad jie nepajus
tokio malonumo, kokio trokšta. Lėtas seksas tikrai jų nenuvils. Kai vyras su žmona mylisi lėtai ir metodiškai, jo lytinis potraukis tik stiprėja. Vyrai, kurie sulaiko ejakuliaciją ilgiau nei 20 minučių, patiria ypač galingą orgazmą. Lengvo sekso nėra, vargu ar toks seksas teiktų pasitenkinimą. Kai kurie vyrai vedė manydami, kad santuoka yra jų bilietas į lengvą seksą. Tačiau jie bus sukrėsti suvokę, kad net santuokinis seksas iš jų reikalauja pastangų. Pornografija seksą vaizduoja lengvą, bet tai iliuzija. Lengvą seksą taip pat žada nesantuokinis romanas. Neištikimybė vilioja lengvų seksu, tačiau tai miražas. Tiesa ta, kad net meilužė galiausiai pradeda norėti to paties, ko nori žmona, kad būtumėte jai mylimasis. Taigi, vyručiai, štai koks klausimas iškyla. Ar tikrai norite puikaus sekso? Jei taip, žaiskite meilės žaidimus visas 24 valandas. Aš tai vadinu moters deginimu ant lėtos ugnies. Palieskite ją, tada palikite, pabučiuokite, tada nueikite. Paglostykite į nugarą, nebandydami pelnyti taškų. Flirtuokite su ją, neskubėkite, išnaudokite progą. Pažadu jums, kad būsite apdovanoti geriausiu seksu savo gyvenime. Trečias žingsnis – ištvermė. Kol dar nepadvelkė diena ir neišnyko šešėliai. Saliamonų giesmių giesmė, 4 skyrius, 6 eilutė. Gerai, jūs buvote romantiški, žaidėte meilės žaidimus, įveikėte 11 Desmondo etapų ir pasiekėte 12. Jūs mylitės ir jau pradedate tirpti vienas kitame. Viskas nuostabu. Kol, o ne, priešlaikinė ejakuliacija. Aš suprantu, kad tai labai skausminga tema, bet daugelis vyrų kenčia dėl šios bėdos. Reikia apie ją kalbėti. Su žmona buvome Viskonsine, Milvokio ligoninėje, kur ji gydėsi nuo vėžio. Šiandien praėjus daugeliui metų ji yra visiškai sveika. Dievas nuostabus. Mes junginėjame TV kanalus, kai staiga išgirdome moterišką balsą sakant: šiandien norime pakalbėti apie tai, kodėl tiek daug moterų negali pajusti orgazmo. Puiku, paklausykime, tariau aš, ir mes pradėjome žiūrėti laidą. Laidoje dalyvavo gydytojai ir psichiatrai. Jie aptarinėjo visas galimas priežastis, dėl kurių nemažai moterų šioje srityje patiria sunkumų. Kiekvieną kartą prieš prasidedant reklaminiai pertraukėliai buvo užduodamas intriguojantis klausimas, kad žiūrovai neperjungtų kanalo. Prieš vieną reklaminę pertraukėlę buvo paklausta, kiek vidutiniškai trunka vyro lytinis aktas ir pateikti 3 atsakymų variantai – 2 minutės, B 10 minučių, C 20 minučių. Kai prasidėjo reklama, aš atsisukau į Debę ir šypsodamasis paklausiau: ar žinai teisingą atsakymą? Ne, atsakė ji. 2 minutės nusijuokiau. Tikrai ne, atšovė ji su nuostaba žvelgdama į mane. Palauk ir pamatysi, tariau ramiai. Po reklaminės pertraukėlės ekrane pasirodė atsakymas – 2 minutės. Tiesą sakant, liūdna, kad 2 minutės yra vidutinė trukmė. Tai reiškia, jog mažiausiai pusė visų vyrų net neištempia iki 2 minučių. Taigi, paskaičiuokime. Jei moteriai susijaudinti reikia maždaug nuo 7 iki 15 minučių, o vyras baigia per 2 minutės, problema yra akivaizdi. Moteris dažnai man skundžiasi. Pastoriau Markai, aš niekaip negaliu pajusti orgazmo, kas man negerai. Aš visada atsakau. Leiskite užduoti jums klausimą. Kai jūsų vyras su jumis mylisi, jis baigia per 2 minutės ar dar greičiau? Juos pasižiūri į mane šiek tiek nustebusius ir sumurma. Taip, iš kur jūs žinote? Paklausykite. Kai vyras mylisi su moterimi, jis nori, kad ji prarastų savitvardą. Kai moteris praranda savitvardą, iš jos ima trykšti visa seksualinė energija, kuri joje slypėjo. Kaip tik šią akimirką daro seksą tokį nuostabų. Tačiau, kad moteris netektų savitvardos, jūs privalote tvardytis tol, kol ji nebeįstengs savęs kontroliuoti. Nepanašu, kad taip atsitiks, jeigu jūs ištversite tik 2 minutės ar dar trumpiau. Mielos moteris,
Jūs galite padėti išspręsti šią priešlaikinės ejakuliacijos problemą. Vienas iš būdų, kaip paversti vyrą įgudusiu meilužiu, sugebančiu tvardytis, reguliariai užsiimti su juo seksu. Jei mylite su juo tik 2 kartus per mėnesį ar dar rečiau, nėra ko stebėtis, kad jis nesugeba susitvardyti taip, kaip jūs tikitės iš meilužio. Gera žinia ta, jog yra išleista daugybė knygų mokančių, kaip pratęsti greitą puolimą. Juose siūlomi puikūs praktiški patarimai, kuriais gali pasinaudoti abu sutuoktiniai. Nesu labai didelis mankštos mėgėjas, bet už tokią mankštą net ir aš pasirašyčiau. Galutinė išvada: puikiam seksui reikia ištvermės. Štai ką sako Saliamonas apie savo mylimąją: kol diena atvėsus ir pabėgė šešėliai. Aš eisiu prie Miros kalno, prie Smilkalų kalvos. Ak, Miros kalnas ir Smilkalų kalva, galite paklausti, o kur tiksliai yra Miros kalnas ir Smilkalų kalva? Na, gerai pagalvokite. Saliamonas iš pradžių apdainuoja sužadėtinės plaukus, akis, lūpas, kaklą, krūtis ir galiausiai prabyla apie Miros kalną. Kaip manote, kur jis yra? Teisingai, Saliamonas kalba apie mylimosios makštį vaginą. Nuostabu, kad jis žada ten būti, kol pabėgė šešėliai. Kitaip tariant, visą naktį. Štai kur ištvermė, mielieji. Antras žingsnis – privatumas. Anksti rytą nueisime į vynuogynus ir ten aš tau padovanosiu savo meilę. Saliamono giesmių giesmė, 7 skyrius, 12 eilutė. Daugeliui moterui sunku pajusti lytinį potraukį, jei mylėjimasis nėra saugus ir slaptas. Tai reiškia, kad moteris greičiausiai nenorės atsiduoti laukiniams aistroms tuo metu, kai gretimame kambaryje laukia pietų pakviesti svečiai. Dauguma vyrų tai būtų visiškai nesvarbu, bet jei siekiate, kad moteris prarastų savitvardą, jūs kaip meilužis turite padaryti taip, kad ji jaustųsi saugi. Privatumo stoka gali pasireikšti įvairiais būdais. Jeigu moteris nejaus, kad jūs ją vertinate taip, kad esate pasiryžęs apsaugoti nuo pajuokos ir skriaudos, ji nejaus ir lytinio potraukio. Jeigu moteris nejaus, kad jūs jai galite užtikrinti saugią finansinę aplinką, ji galbūt nejaus ir lytinio potraukio. Jeigu moteris nejaus, kad jūs galite garantuoti saugią aplinką jos vaikams ir fiziškai, ir emociškai, ji nejaus ir lytinio potraukio. Jeigu jūs neužtikrinsite nuošalumo nuo savo vaikų, moteris nesijaus pakankamai saugi su jumis mylėtis. Daugelis moterų jaudinasi dėl to, kad vaikai gali pastebėti mamytę ir tėvelį darant kažką blogo. Ši bėda išsprendžiama labai paprastai. Nusipirkite spyną. Privatumas ir saugumas yra būtini sėkmingo seksualinio gyvenimo veiksniai. Deja, jei aplinkui nuolat sukiojasi vaikai, išlaikyti privatumą gali būti labai sunku. Įspėjimas motinoms. Vaikų atsiradimas gali visiškai sujaukti moters požiūrį į seksą ir net turėti įtakos jos lytiniam potraukiui. Gimus vaikui viskas pasikeičia. Moteris tampa kitokia ir fiziškai, ir emociškai. Pavyzdžiui, jos gundančios krūtys staiga iš erogeninių zonų virsta komunalinių paslaugų įmonėmis, bet bičiuliai, nors trumpam pabandykite įsivaizduoti save moters vietoje. Visą dieną ją liečia, čiupinėja ir tampo mažas padarėlis, kurio atėjimo į šį pasaulį priežastis esate jūs. Todėl nesistebėkite, kad mažiausiai ko nori jums grįžus namo, tai jausti ant savo kūno jūsų prisilietimus ar jūsų lūpas. Šiuo gyvenimo laikotarpiu seksas dažniausiai jau nebėra spontaniškas ir dėl jo tenka tartis iš anksto. Bet priimkite šias sąlygas ir skirkite pasimatymus, nes tai svarbu jūsų santuokai. Vyrai turi prisiminti, kad maži vaikai išvargina. Jei netikite, pabandykite vieną dieną praleisti taip, kaip ją praleidžia moteris. Ir visos abejonės dings. Vos kelias valandas pabuvęs su savo vaikaičiais,
Aš jau jaučiu poreikį atgauti jėgas, nors myliu juos labiau už gyvenimą. Man tiesiog atrodo, kad rūpinimasis mažais vaikais išsekina fiziškai ir emociškai. Daugumai vyrų taip atrodo. Tačiau turiu perspėti ir mamas, mielosios. Jūs negalite naudoti motinystės kaip preteksto ignoruoti savo sutuoktinio seksualinių poreikių. Žinau, kad jums daug visko nutiko, bet jam nenutiko nieko. Jis liko toks pats seksualus laukinis vyras, už kurio kadaise ištekėjote. Negalite taip ištirpti vaikuose, kad užmirštumėte būti meilužę savo vyrui. Tačiau mažajam Džoniui manęs reikia, galite paprieštarauti. Pasakysiu jums, ko reikia mažajam Džoniui. Tėvo. Jei nekreipsite dėmesio į savo vyro seksualinius poreikius, didelė tikimybė, kad mažasis Džonis užaugs be jo. Aš tikrai neperdedu. Vaikų auginimo metai santuokai gali tapti sunkiu išbandymu. Štai kodėl tiek daug santuokų išyra praėjus vos 5 ar 7 metams po įžadų įdavimo. Neleiskite, kad taip nutiktų ir jums. Taip, atsiradus vaikams daug kas pasikeičia. Taip, daugeliu jūsų seksas jau nebėra toks lengvas ir natūralus, koks kadaise buvo. Bet jūs privalote skirti pakankamai dėmesio, bene svarbiausiai savo santykių sryčiai, lytiniam gyvenimui. Turite laikytis vienas prie kito ir būti kantrus. Vienas iš naudingiausių dalykų, kurį vyras gali padaryti, jei per įtemptus vaiko auginimo metus nori gyventi normalų lytinį gyvenimą, pasidalyti su moterimi vaiko auginimo ir namų ūkio darbų naštą. USA Today atliko apklausą. Paaiškėjo, jog pirmasis vyrų poreikis yra seksas, antrasis poreikis maistas, trečiasis poreikis miegas. Štai ką parodė moterų apklausa. Pirmasis jų poreikis miegas, galbūt dėl to žadinti kietai įmigusią žmoną, kad paklaustum, ei ar nemiegi, nėra labai išmintinga. Antrasis poreikis maistas, vyruti, ji tave iškeičia į mėsainį. Ir galiausiai seksas. Bičiuliai, kodėl jums trumpam nepasiemus vaikų, kad jie išsunktų jūs kaip citriną ir neleidus savo žmonoms pailsėti? Kodėl nepagaminus joms pietų ar nenusivedus papietauti į gražią vietelę? Paklausykite, jeigu jūs patenkisite pirmąjį ir antrąjį žmonų poreikius, greičiau prieisite prie trečiojo. Nors gimus vaikams daug kas pasikeičia, gera žinia ta, kad po kurio laiko viskas grįžta į savo vėžes. O štai ir labai gera žinia. Mažieji pramuštgalviai kada nors užaugs ir namai vėl priklausys jums. Daugelis žmonių bijo tos akimirkos, kai jų vaikai paliks gimtąjį lizdą, nes dėl jų taip apleidžia savo santuoką, kad atžaloms užaugus staiga suvokia, jog prie pietų stalo sėdi 2 svetimi žmonės. Mums taip nenutiko. Mes džiaugiamės, kad mūsų vaikai paliko namus. Esame laimingi, kad jie leidosi į savo gyvenimo kelionę ir kad prieš juos atsivėrė daug kelių. Ir mes džiaugiamės dėl savęs pačių. Galime skirti laiko savo. Vėl priklausome tik vienas kitam. Mes džiaugiamės gyvenimu su vaikais, o dabar mėgaujamės gyvenimu be jų. Gyvenimas be vaikų išties egzistuoja. Ir jeigu jūs išnaudosite visas jo siūlomas galimybės, ištuštėję namai nekels jums baimės ar liūdesio. Pirmas žingsnis – išskirtinumas. Išskirtinumas. Lytinė meilė yra privilegijuota meilė. Šios rūšies meilė gimsta tik tada, kai pora pajunta norą emociškai ir fiziškai atsiskirti nuo kitų žmonių. Esant draugiškai meiliai atrodytų keistokai, jei žmogus reikalautų būti tik jo ir niekieno kito draugų. Mes galime turėti daug draugų, tačiau lytinė meilė yra kitokia. Lytinė meilė yra išskirtinė, ji gali įsiplieksti tik tarp 2 žmonių, tai normalu. Man patinka ši eilutė. Aš esu mylimojo, o jis yra mano. Saliamono giesmių giesmė, 6 skyrius, 3 eilutė. 2 žmonės trokšta būti tik vienas su kitu. Tai mano draugai yra pirmas ir svarbiausias raktas į nepakartojamą seksą.
kai vienas vyras suteikia dėmesį tik į vieną moterį, sutelkia dėmesį tik į vieną moterį ir atvirkščiai. Naomi Wolf įtaigiai pavaizduoja šios meilės galią. Niekados nepamiršiu viešnagės pas savo senų laikų bičiulę Ilaną, kuri Jeruzalėje tapo žydė ortodoksė. Džinsus ir marškinėlius jie buvo iškeitus į ilgus sijonus ir skareles. Negalėjau atsikvošėti, Ilana turėjo liemenį siekiančius garbanotus šviesius plaukus. Negi negaliu pamatyti net tavo plaukų, paklausiau, bandydama savo draugę. Ne, atsakė ji ramiu, apie pasitikėjimą savo moteriškumu bylojančių balsu. Mano plaukus mato tik mano vyras. Tada ji man aprodė savo nedidelius namus ant kalvos įsikūrusioje gyvenvietėje ir aš pamačiau rytietiškais siuviniais išdabintą miegamąjį, į kurį gali įžengti tik ji ir jos vyras. O vaikai neįleidžiami, jį gaubė archaiško, kiaurai smelkiančio seksualumo aura ir slėpiningumas. Tokios stiprios erotinės įtampos, kokia tvyrojo čia, man niekada neteko pajusti tarp žmonių gyvenančių liberaliuosiuose vakaruose. Ir aš pagalvojau, mūsų vyrai apsinauginusias moteris mato kiekvieną dieną, Times aikštėje arba internete. Jos vyras niekada nepamatys kitos moters plaukų. Tai turėtų labai jaudinti. Kai moteris vyrui tampa vieninteliu jo seksualinės energijos šaltiniu, tarp jų įvyksta nepaprastai galingas sprogimas. Tačiau tai prieštarauja mūsų kultūros mokymui. Sekso guru tvirtina, kad raktas į gerą seksą yra geismas. Šiuolaikiniai ekspertai skelbia, kad kuo daugiau fantazuosite, vaidinsite, domėsitės pornografiją, masturbuositės ar įsivaizduosite, kad užsiimate seksu su kuo nors kitu, tuo sėkmingesnis bus jūsų lytinis gyvenimas. Aš nežinau, ar jie taip akivaizdžiai meluoja, ar tiesiog yra beviltiškai kvaili, bet patikėkite manim, geismas sunaikins jūsų lytinį gyvenimą. 14 skyrius. Geismas dulkėse. Kamgi turėtumei alpti dėl palaidūnės, mano vaike, ar glamonėti svetimautojos krūtinę? Patarlių knyga, 5 skyrius, 20 eilutė. Mūsų kultūroje seksas ir geismas tapo sinonimais. Daugelis ekspertų tvirtina, kad geismas yra gyvybiškai svarbus, norint išlaikyti sveikus lytinius santykius, kad jis seksualinėme gyvenime įžiebė kibirkštį. Žiniasklaida aišku nusitvėrė šios idėjos, bet ar geismas iš tikrųjų yra toks pozityvus? Geismas tai nevaldoma aistra. Jis kyla tada, kai žmogus siekia ko nors uždrausto. Sakydami, kad geismas yra būtinas seksualinio gyvenimo sėkmei, tvirtiname, jog santuokinė meilė reikalauja, kad vyro ir žmonos lytiniuose santykiuose atsirastų kažkas draudžiamo. To, kas uždrausta, vaikymasi suteikia galios nevaldomai aistrai geismui. Šventasis raštas atmeta idėją, kad geismas iš esmės yra pozityvus. Prisiminkite vaisių, per kurį pirmoji pora papuolė į bėdą. Jis buvo uždraustas. Apaštalas Jonas įspėja. Praeina pasaulis ir jo geismai. Kas vykdo Dievo valią, tas išlieka per amžius. Neužmirškite, kad seksą sugalvojo Dievas. Ar įmanoma, kad tai, ką sukūrė Dievas, galėtų kurstyti geismas? Apaštalas Paulius kalba apie aistras pažadintas įstatymo, bet jis taip pat mini naują energijos rūšį, kuri leidžia mums daryti tai, kas teisinga, naują dvasią. Kas, jeigu tokia energija yra reikalinga sėkmingam lytiniam gyvenimui, grindžiamam faktu, kad jūs darote tai, kas teisinga? Kas, jeigu visą seksualinę energiją galima pajusti tik tada, kai seksas yra tyras, nekaltas, privatus ir išskirtinis? Kas, jei seksualinių užuominų antplūdis, pasiekiantis mus iš žurnalų, afišų,
televizoriaus ekrano, kino filmų, interneto ir dainų yra labiau griaunantis negu naudingas mūsų seksualiniam gyvenimui. Jauni vyrai ir moterys šiandien neįsivaizduoja mūsų kultūros be savo paslaugos siūlančių karštų internetinių pupyčių ir pornografinių vaizdajušių šeimyninėje videotekoje. Jie nesuvokia, kad populiarioji Amerikos kultūra ne visada skatino masturbaciją, vojerizmą, partnerių keitimą ir viskas leidžiama kabutėse požiūrį. Jauniems žmonėms sunku patikėti, kad jų senelių laikais seksualumas buvo laikomas privačiu reikalu, paslaptingu ir šventu. Taigi, iš kur kilo idėja, kad geismas yra pozityvus? Trumpa istorijos pamokėlė padės jums suprasti, kaip atsirado šis pavojingas požiūris į seksualumą ir kaip mes taip žemai puolėme. Iš pradžių norėčiau pakalbėti apie žmogų vardu Alfredas Kinsis. Kinsis buvo Harvardo universiteto profesorius, zoologas, šiandien jis vadinamas seksualinės revoliucijos tėvu. 1948 metais Kinsis negrįžtamai pakeitė Amerikos kultūrą ir sukėlė sensaciją, išleisdamas knygą Vyrų seksualinis elgesys. 1953 metais pasirodė nemažiau sensacingas jo leidinys Moterų seksualinis elgesys. Per savo garsiuosius pokalbius jis ragino žmones užmiršti gėdą, baimę bei kaltę ir atvirai papasakoti apie savo seksualinį patyrimą. Kinsis sukrėtė visuomenę, pateikdamas statistiką apie galimą žmonių lytinį elgesį. Viskas pradedant lytiniais santykiais iki santuokos bei nesantuokiniais seksualiniais ryšiais ir baigiant masturbaciją bei seksu su tos pačios lyties asmenimis buvo laikoma įprasta ir normalu žmogaus seksualumo raiška. Kai Kinsis paskelbė savo tyrimų medžiagą, žiniasklaida jos poveikį palygino su atominės bombos sprogimu. Amerikiečių reakcija buvo stulbinanti. Nors ir sukrėsti Kinsio atradimu, žmonės pradėjo keisti savo elgesį, kad jis priliktų tam, kaip tai buvo skelbiama, dedasi šalies miegamosiose. Kadangi ekspertas kabutėse pasakė, kad taip yra, vadinasi, taip ir turi būti. Taigi, 7-asis dešimtmetis atnešė mums seksualinę revoliuciją, kuri tariamai turėjo pagerinti žmonių seksualinį gyvenimą ir pakelti juos į naują seksualinės laisvės lygį. Hugh Hefneris, įkvėptas Kinsio ir tikėdamas, kad tenkina žmonių poreikius, įkūrė žurnalą Playboy, skatinantį seksualinį atvirumą ir laisvę. Kinsio darbai buvo laikomi neginčytinais beveik 40 metų, tačiau 10-ojo dešimtmečio pradžioje kai kuriems psichologams ėmė kilti abejonių dėl Kinsio metodologijos. Draugė Judita Reisman atliko detalę Kinsio pseudomokslo analizę savo knygoje Kinsis, seksas ir apgaulė. Reisman atskleidžia Kinsio darbo klaidas ir trūkumus. Kadangi paties Kinsio auklėjimas buvo griežtas ir represinis, savo pokalbiams jis sąmoningai pasirinko labiausiai išsigimusius amerikiečių visuomenės atstovus ir jų elgesį pateikė kaip normą. Jo tyrimų dalyviai buvo netipiški amerikiečiai, o kaliniai, buvę nusikaltėliai, prievartautojai, pedofilai, homoseksualai, prostitutės ir net 31 moteris prisipažinusi, kad lytiškai santykiavo su gyvūnais. Ši žmonių grupė vargiai galėjo atstovauti visai Amerikai. Šališki Kinsio tyrimai privertė normalius amerikiečius pasijusti kvailiais ir nevykėliais, dėl to, kad savo seksualumą jie siejo su santuokos saugumu ir monogamija. Gašlumas, amoralumas ir iškrypimai tapo madingi, juos pradėta laikyti normaliu seksualiniu elgesiu. Buvo nubrėžtos naujos seksualinės ribos. Ką tik nori, kur tik nori ir su kuo tik nori. Visi ekspertai kaip papūgos ėmė skelbti tokį patį požiūrį. Kinsio darbai buvo laikomi tokiais reikšmingais, kad jie paveikė aukščiausiojo teismo sprendimą legalizuoti sodomiją
byloje Lorenzas prieš Teksaso valstiją. Taip pat dėl jų pakeisti kiti JAV galioja įstatymai susiję su seksualiniais nusikaltimais. Didžioji vakarų dalis beveik 60 metų vaikščiojo Kinsio tyrimų nutiestų atviro seksualumo keliu ir mes be jokios abejonės vis dar renkame karčius šios desinformacijos vaisius. Seksualinė revoliucija paskleidė vieną didžiausių moderniausios kultūros melų, ji paskelbė, kad geismas veda į nepakartojamą seksą. Fantazija. Įsitikinimas, kad fantazija yra būtina sveiko seksualinio gyvenimo dalis, paaiškina, kodėl sekso ekspertai skatina poras žiūrėti pornografiją. Jie tvirtina, kuo daugiau fantazuosite, kuo daugiau žiūrėsite pornografijos, kuo daugiau karštų pupyčių regėsite, tuo didesnė bus jūsų seksualinė energija. Bėda ta, kad realiame gyvenime ši idėja nepasiteisina. Geisti yra tolygu visą dieną valgyti menkavertį maistą. Pasieksite tik to, kad vėliau nenorėsite tikro maisto. Jūsų mamos buvo teisios, užkandžiavimas kenkia apetitui. Panašiai geismas veikia jūsų seksualinį gyvenimą, jis sugriauna tai, kas yra tikra. Štai ką apie vyrus ir pornografiją rašo Naomi Wolf. Visa vyrų karta jau nebėra tokia pajėgi užmegzti erotinės meilės ryšių su moterimis ir kartu yra netokia geidulinga. Protingi žmonės pornografijos turėtų atsisakyti ne dėl moralinių priežasčių, bet tam tikra prasme dėl savo fizinės ir emocinės sveikatos. Pavyzdžiui, jeigu jūs norite tapti gerų sportininkų, turite mesti rūkyti. Lygiai dėl tų pačių sumetimų dera atsisakyti nuolatinio pornografijos žiūrėjimo, jau įrodyta, kuo daugiau stimuliatorių, tuo mažesnis pajėgumas. Norite tikrai skaniai pavakarieniauti? Visą dieną nieko nevalgykite. Kai atėjus vakarui sėsite prie stalo, mėgausitės kiekvienu kąsneliu. Vyrai, norite tikrai puikaus sekso? Nežiūrėkite pornografijos ir nespoksokite į moteris einančias pro šalį. Tiesą sakant, uždrauskite savo galvoti apie jokią kitą moterį, išskyrus tą vienintelę. Leiskite savo žmonai būti vieninteliu jūsų seksualinės stimuliacijos šaltiniu ir užtikrinu, kad jūsų aistra jai smarkiai įsiliepsnos ir jūs mėgausitės pačiu geriausiu seksu, kokį kada nors teko patirti. Štai kodėl išskirtinumas yra svarbiausias raktas į nepakartojamą seksą. Senų žydų patarlė moko. Tebūna palaimintas tavo šaltinis. Džiaukis savo jaunystės žmona žavia gazelė, grakščia stirnaitė. Jos krūtis te džiugina tave visada. Būk nuolat apsvaigęs jos meilę. Skaniausias yra naminis maistas. Tačiau ne ekspertai tvirtina, kad vyrai ir moteris turi fantazuoti. Iš vyrų ir žmonų laukiama, kad jie ignoruos savo realius partnerius ir fantazuos apie ką nors kitą. Kodėl toks požiūris neteisingas? Daugelis sekso ekspertų teigia, kad pornografija kursto aistrą, bet jie klysta. Pornografija tik skatina nepasitenkinimą tuo, ką turite namie. 2004 metais lapkričio mėnesį, liudydama Jungtinių valstijų senate, draugė Mary Anna Leiden pornografiją pavadino toksinu, kuris kenkia ją žiūrintiems žmonėms bei jų sutuoktiniams ir vaikams, skiepydama neteisingą supratimą apie seksą ir santykius. Jos teigimu tyrimai parodė, kad kuo daugiau žmogus domisi pornografija, tuo daugiau žalos padaroma jo įsitikinimams ir elgesiui. Draugė Leiden kalbėjo apie pornografinę distorsiją, kuris iškreipia žmogaus požiūrį į tai, kas sudaro sveikus seksualinius santykius. Leiden tyrimai atskleidė, kad žmonių supratimas apie seksualumą pasikeičia, kai pornografiniai vaizdai paveikia jų smegenis ir sukelia lytinį susijaudinimą. Ta pasikeitimą dar sustiprina orgazmas patirtas stebint pornografinius vaizdus. Ji nurodė, kad pornografija išplėšė seksualumą iš intimumo, gyvybės davimo ir santuokos konteksto ir sutapatina jį tik
su kūno dalių demonstravimu, pasilinksminimu, savęs patenkinimu, pašalinių žmonių dalyvavimu ir net virtimų grobuonimis, lytiniuose santykiuose naudojant smurtą, įtraukiant vaikus ir gyvūnus ir taip toliau. Sociologė Diana Russell šią temą parašiusi kelias knygas sako, pornografija pradeda veikti vis jaunesnio amžiaus žmonės. Ir deja, daugeliui vaikų pornografija šiandien yra vienintelis prieinamas seksualinis švietimas. Savo knygoje Vyro akistata su pornografija Michaelas Kimmelas pabrėžia, kad pornografija yra vienas didžiausių informacijos šaltinių, iš kurio jauni vyrai semiasi žinių apie seksualumą ir kuris smarkiai veikia jų seksualinį gyvenimą. Kiti tyrimai rodo, kad tą patį galima pasakyti ir apie merginas. Tik įsivaizduokite daugelio jaunų žmonių supratimą, koks iš tikrųjų turėtų būti seksas, į ką jis panašus, kokius jausmus ir pojūčius sukelia, kokią prasmę turi, suformuoja pornografija. Koks iškreiptas ir destruktyvus yra toks supratimas. Draugė Leiden, Pensilvanijos universiteto seksualinių traumų ir psichopatologijos programų direktorės teigimu, tyrimai ir klinikinė praktika parodė, kad pornografija nestiprina, o griauna ją žiūrinčių žmonių seksualinį gyvenimą. Vyrus pradeda kamuoti priešlaikinė ejakuliacija ir erekcijos disfunkcija. Jie tiek daug laiko skiria nenatūraliam seksualiniam patyrimui popieriuje, kino filmuose ir kibernetinėje erdvėje, kad jiems darosi sunku turėti lytinių santykių su tikra partnerė. Ji pabrėžia, kad pornografija didina kuo įvairesnio ir kuo dažnesnio seksualinio patyrimo poreikį, o kartu sumažina vyrų gebėjimą mylėtis. Draugė Leiden taip pat pareiškė, kad kol kas nėra tyrimų ir informacijos bylojančio apie pornografijos naudą. Tai tiesiog propagandinis melas. Kaip sako Leiden, jei pornografija teiktų kokią nors naudą, labiausiai ją turėtų pajusti pornografijos vartotojai, pornografijos vykdytojai, jų sutuoktiniai ir vaikai, tačiau taip nėra. Visuomenė tiesiog skęsta pornografijos sraute. Jei pornografija gerina mūsų sveikatą, mes jau seniai turėjome būti sveiki. Be to, pornografija gali sukelti priklausomybę. Ji veikia kaip narkotikas. Kad pajustumėte tokį pat poveikį, jums reikės vis didesnės dozės. Pozitronų emisijos tomografija parodė, kad net neužsiimant seksu, o tik žiūrint pornografinius vaizdus, smegenyse vyksta reakcijos panašios į tas, kurios būdingos kokainą vartojantiems žmonėms. Pornografija tampa nenugalimu įpročiu ir ilgam paveikia smegenis. Netgi minimalus pornografijos naudojimas daro pastebimą neigiamą poveikį. Atlikę keletą tyrimų, mokslininkai pastebėjo gausius ir stiprius pokyčius per valandą 6 kartus per savaitę pornografinius vaizdus žiūrinčių žmonių smegenyse. Įsivaizduokite, kas atsitinka vyrams ir moterims, kurie pornografiją mėgaujasi 12, 20 ar daugiau valandų per savaitę. Viename iš savo seminarų sutikau vyrą, kuris man prisipažino buvęs alkoholiko, narkomano ir pornografijos vartotojų, bet dabar jau atsikratęs visų šių 3 žalingų įpročių. Nustebintas jo pasakojimo paklausiau, ko alkoholio, narkotikų ir pornografijos atsisakyti buvo sunkiausia, jis iškart atsakė, be jokios abejonės pornografijos, oho sunkiau nei alkoholio ir narkotikų. Aš dažnai girdžiu kalbant vyrus, kurie mylėdamėsi su savo žmonomis, reikalauja jų šalia savęs pasidėti atverstą pornografinį žurnalą, kad mylėdamėsi galėtų jį žiūrėti. Ar įsivaizduojate, ką tada jaučia jų žmonos? Kodėl vyrai krečia tokias akivaizdžias kvailystės? Nes jie tapo tokie priklausomi nuo pornografinių vaizdų, kad juos nepažiūrėjęs neprasideda erekcija? Dieve mano, ir tai turėtų vesti į gerą seksą? Leiden klinikinė praktika rodo, kad pornografijos vartotojų sutuoktiniai dažnai yra prislėgtos nuotaikos, kenčia nuo valgymo ir kūno dismorfinių sutrikimų,
bet to jų savigarba yra žema. Žmonos negali gerai jaustis netikrame seksualinėme pasaulyje, kuriame gyvena jų vyrai, tačiau stengdamosios įtikti savo sutuoktiniams sutinka atlikti ją žeminančius seksualinius veiksmus. Jos greičiau mano, kad pajėgs sustiprinti seksualinę energiją ir patenkinti savo vyrus. Jei kartą su jais žiūrės pornografinius vaizdus, tačiau, kaip rodo leidant tyrimą, žmona dažniausiai pajunta trumpalaikį seksualinio aktyvumo padidėjimą tarpusavio santykiuose, bet greitai pastebi, kad mylėdamasis su ja vyras nuolat gręžiojasi į televizorių pažiūrėti pornografinių vaizdų. Greitai jie įsitikina, kad jos vyras visiškai su ja nesimyli. Jis masturbuojasi jos kūne, užsiimdamas seksu su moterimi iš ekrano. Dar vienas tariamai puikaus sekso, kuris skatina geismas, pavyzdys. Daugeliui vyrų reikia vis didesnės pornografijos dozės, kad pasiektų ir išlaikytų erekciją, bet labiausiai viskas praranda prasmę, kad ir ką jie matytų, erekcija neprasideda. Knygoje Žiniasklaida, vaikai ir šeima, socialinis, mokslinis, psichodinaminis ir klinikinis požiūris skelbiama, kad tyrimų duomenimis lytinis susijaudimas mažėja pakartotinai žiūrint sekso scenas ir kadangi pornografijos vartotojas nepatiria pilno susijaudinimo, santykiuose jis ieško dar kažko keistesnio ir įmantresnio. Aš tiesiog nesitveriu pykčiu, kai girdžiu sekso ekspertus tvirtinant, kad pornografiniai žurnalai ir filmai gali pagerinti seksualinį gyvenimą. Tai melas, kuris griauna santuokas. Štai elektroninis laiškas, kurį aš gavau iš mano seminare apsilankiusios moters. Mano pirmasis vyras, norėdamas paįvairinti mūsų seksualinį gyvenimą ir susigyventi su mano kūno pokyčiais atsiradusiais pagimdžius 2 vaikus, labai įsitraukė į pornografiją. Atrodė, kad jis daug mieliau būna su manimi, kai žiūri žurnalus ar filmus, todėl aš ir iš pradžių maniau, kad tai puiku. Kažkur perskaičiau, kad poros yra skatinama šitaip elgtis, taigi maniau, kad viskas normalu. Tačiau kuo toliau, tuo labiau jaučiausi įskaudinta ir troškau, kad jis man skirtų visą savo dėmesį. Bėgant laikui jis vis sunkiau susijaudindavo ir pasitenkindavo. Aš žengdavau dar vieną žingsnį žemyn, įtikinėdama save, kad darau tik tai, ką pati sau leidžiu, bet kiekvieną kartą trokšdavau, kad mano vyrui to užtektų. Ironiška, bet kuo labiau įvairinome savo lytinį gyvenimą, tuo mažiau pasitenkinimo abu patirdavome. Mylėjomės rečiau negu bet kada, o mūsų santykiai buvo labai įtempti, santuoka iširo. Pornografija santuokos neišgelbėjo. Štai kitas laiškas. Mudu su vyru žiūrėdavome videofilmus prieš mylėdamisi, kad tinkamai nusiteiktume, arba mylėdamisi palikdavome įjungtą televizorių. Aš visada maniau, kad taip elgiamės norėdami sujaudinti vienas kitą. Neįsivaizdavau, kokia tai problema, kol nesuvokiau, kad mano vyras priklausomas nuo pornografinio interneto tinklalapių. Mes liovėmės mylėdamiesi žiūrėti videofilmus. Mes supratome, kad tai nejaudina nei vieno iš mūsų, o tik verčia jaustis dar blogiau. Nusprendėme daugiau laiko skirti vienas kitam, ištyrinėti vienas kito kūnus ir išmokti džiaugtis dovana, kurią mums suteikė Dievas. Žiūrėdami videofilmus visą dėmesį sutelkdome į kitus, o ne į vienas kitą. Kai atsisakėme pornografijos, mūsų seksualinis gyvenimas tapo geras kaip niekada. Dabar mes esame visiškai prisiderinę vienas prie kito. Mes iš naujo atradome tikrą artumą. Nuostabu, kaip pagražėjo mūsų gyvenimas, kaip jis pasikeitė, kai mes išmokome žiūrėti vienas kitam į akis. Pradėjus vertinti sutuoktinį kaip vienintelį seksualinį šaltinį, atsisakius pornografijos, mylėjimasis tapo daug intimesnis. Ir dar vienas. Būdama 19 ištekėjau už jauno vyro, priklausomo nuo pornografijos, narkotikų ir alkoholio. Nežinojau, kad galima gyventi ir kitaip. Po 4 metų išsiskyrėme, jaučiausi išnaudojama,
prievartaujama, nemylima ir nuolat lyginama su jo fantazijų moterimis, jaučiau, kad mano gyvenimas virsta pragaru. Mano naujasis vyras su manimi visada buvo kantrus, niekada nesidomėjo pornografija, galvojo tik apie mane ir žiūrėjo tik į mane. Pasijutau mylima, branginama, ypatinga. Niekada nemaniau, kad seksas gali būti toks malonus, koks jis yra dabar. Praėjus 22 metams, jūsų mokymas suteikė daug jėgų. Tai ne vienintelės istorijos, panašių pasakojimų girdžiu iš tūkstančių porų apsilankiusių mano seminaruose. Tikrai manau, kad pornografijos gynėjai, tvirtinantis, kad geismas gerina vedybinį gyvenimą, tokią informaciją gauna iš kito pasaulio. Markas Švarcas, Masters & Johnson klinikos St. Louis'e, Misūrio valstijoje direktorius teigia, pornografija ne tik verčia vyrus sudaiktinti moteris ir vertinti jas vien kaip krūtų kojų ir sėdmenų kolekciją, bet taip pat veda į priklausomybę nuo vaizdų siekiant susijaudinimo. Vyrai tampa kaip kompiuteriai, kurių nestimuliuoja šalia jų esantys žmonės. Vienišas, nuo visų atsiskyręs, prie savo kompiuterio besimasturbuojantis vyras yra tipiškas mūsų dešimtmečio Vilis Lomenas. Vilis Lomenas tai savimi nepasitikintis, pats save apgaudinėjantis komivojažierius, dramos komivojažierius mirtis personažas. Tiesa ta, kad geismas negerina ir nedidina žmogiško seksualumo, kad ir ką sakytų pornografinio šlamšto teikėjai. 2003 metais Amerikos santuokos advokatų akademija apklausė 350 skyrybų advokatų. 2/3 jų teigia, kad didelės įtakos per praėjusius metus įvykusioms skyryboms turėjo internetas, o besaikis domėjimasis pornografija buvo kaltas dėl daugiau negu pusės skyrybų. Štai dar viena pikantiška naujiena. Žmonės priklausomai nuo pornografijos ir visų seksualinio eksperimentavimo formų, pradedant analiniu seksu bei keitimusi žmonomis ir baigiant masturbaciją bei sadomazochizmu, dažniausiai yra baltieji, išsilavinę, aukštesniosios klasės, liberalių pažiūrų atstovai. Taigi, jei pornografija ir nevaržomas seksualinis eksperimentavimas bei geismas iš tikrųjų veda į nepakartojamą seksą, lieka daryti išvadą, kad baltųjų, išsilavinusių aukštesniosios klasės, liberalių pažiūrų atstovų seksualinis gyvenimas turėtų būti pats geriausias. Tačiau priešingai, apklausos parodė, kad žmonės besidžiaugiantis puikiu seksu, tai yra beveik per kiekvienus lytinius santykius patiriantis orgazmą, yra susituokę konservatyvų požiūrių protestantai. Jeigu susituokę konservatyvus religingi žmonės, grupė, kurie tikėtina nesidomi pornografija, tvirtina, kad jų seksualinis gyvenimas yra puikus. Kodėl žiniasklaida pornografiją ir laisvus seksualinius eksperimentus garbina kaip tiesų kelią į nepakartojamą seksą? Atsakymas paprastas. Žiniasklaidoje dominuoja baltieji, išsilavinę, aukštesniai klasiai priklausantis liberalių pažiūrų žmonės. Nors didžiąją dalį šiame skyriuje išsakytų savo pastabų aš skiriu vyrams, puikiai žinau, kad yra daugybė moterų patekusių į nepadorių fantazijų, pornografijos ir geismo pinkles. Joms taip pat tinka visos šios taisyklės ir principai. Pornografija besidominčios moteris patiria ne mažesnę žalą, nes jų seksualiniam gyvenimui iškyla grėsmė. Tačiau tyrimai rodo, kad šis klausimas vis dėlto gerokai aktualesnis vyrams. Atkirtis Kinsiui. Prieštaraudami mūsų kultūrą keičiančiam melui, kurį 6-ame dešimtmetyje paskleidė Alfredas Kinsis, Čikagos universiteto mokslininkai 1994 metais atliko daug patikimesnę mokslinę apklausą. Tyrimo medžiaga paskelbta knygoje Seksas Amerikoje. Piešia kur kas konservatyvesnį to, kas mūsų šalyje laikoma normaliu vaizdą.
Tačiau žiniasklaida ir ekspertai. Kodėl žiniasklaida pornografiją ir laisvus seksualinius eksperimentus garbina kaip tiesų kelią į nepakartojamą seksą? Atsakymas paprastas. Žiniasklaidoje dominuoja baltieji išsilavinę aukštesniai klasiai priklausantis liberalių požiūrų žmonės. Nors didžiąją dalį šiame skyriuje išsakytų savo pastabų aš skiriu vyrams, puikiai žinau, kad yra daugybė moterų patekusi į nepadorių fantazijų, pornografijos ir geismo pinkles. Joms taip pat tinka visos šios taisyklės ir principai. Pornografija besidominčios moteris patiria nemažesnę žalą, nes jų seksualiniam gyvenimui iškyla grėsmė. Tačiau tyrimai rodo, kad šis klausimas vis dėlto gerokai aktualesnis vyrams. Atkirtis Kinsiui. Prieštaraudami mūsų kultūrą keičiančiam melui, kurį 6-ame dešimtmetyje paskleidė Alfredas Kinsis, Čikagos universiteto mokslininkai 1994 metais atliko daug patikimesnę mokslinę apklausą. Tyrimo medžiaga paskelbta knygoje Seksas Amerikoje piešia kur kas konservatyvesnį to, kas mūsų šalyje laikoma normaliu vaizdą. Tačiau žiniasklaida ir ekspertai nesiliauja vaizduoti Amerikos kaip dėl sekso pamišusių ekscentrikų kompanijos. Kinsio stiliumi jie propaguoja geismą kaip tikrą kelią į sekso palaimą. Mes sukūrėme daugiamilijardinę sekso pramonę, kuri maitina mus nežabotą geismą skatinančiais patiekalais. Tačiau, nors šiame savitarnos bufete besilankantys žmonės gali valgyti viską, ką tik nori, jie niekaip nepasisotina ir jų seksualinis gyvenimas griūna. Nepaisant laisvo prieėjimo prie visų rūšių seksualinės informacijos ir stiprėjančio socialinio įvairios lytinės raiškos, kad ir kokia neįprasta ji būtų palaikymo, šiandien amerikiečiai yra seksualiai sugniuždyti žmonės. Kitaip nei poros besidžiaugiančios naujomis seksualinės ekstazės aukštumomis. Tokie žmonės nuolat siekia lytinio pasitenkinimo naudodamiesi pornografiją, nesantuokiniais ryšiais ar net seksu su prostitutėmis. Vis dažniau galima išgirsti kalbų apie santuoką be sekso ir nors save laikome laisvų seksualinių pažiūrų žmonėmis, lytinis gyvenimas atneša vis daugiau kartėlio ir nusivylimo. 15 skyrius. Nebūkime masturbacijos aistruoliai. Daugybė sekso ekspertų yra sutrikę dėl mano pareiškimo, kad vyrai ir moteris turėtų pataupyti savo seksualinę energiją vieni kitiems, o nešvaistyti ją masturbuodamiesi. Prieš 50 metų žmonės buvo gąsdinami, kad jeigu jie masturbuosis, apaks. Žinoma, tai melas, tačiau šiandien mes visiškai pakeitėme kryptį ir galima sakyti tvirtiname, kad žmonės apaks, jeigu nesimasturbuos. Tomas Šašas pareiškė, 19 amžiuje masturbacija buvo liga, o 20-ame ji yra vaistas. Niekas manęs neerzina taip, kaip tvirtinimas, kad masturbacija teigiamai veikia seksualinį gyvenimą. Mane tikrai stebina, su kokiu įkarščiu masturbacijos aistruoliai ją gina. Aš to nesuprantu. Man atrodo, kad yra dvi galimybės. Mylėtis su tikru žmogumi. Tampyti savo pimpaliuką arba trinti save, negi taip sunku pasirinkti. Kągi jūs norite smaukytis pirmin, man tai nerūpi. Tačiau man kelia nerimą klaidingas supratimas, kad masturbacija gerina seksualinį gyvenimą, kad masturbacija padeda užmegzti ryšį su savo kūnu, kad masturbacija yra tinkamas tikro sekso pakaitalas. Masturbacija nei iš tolo neprilygsta tikram seksui. Tai savarankiška stimuliacija. Stuartas Brodis iš Peislio universiteto Jungtinė karalystė ir Tilmanas Kriugeris iš Šveicarijos federalinio technologijos instituto Ciuriche išmatavo prolaktino kiekį savanorių vyrų ir moterų, kurie patyrė orgazmą masturbuodamiesi arba užsiiminėdami seksu laboratorijoje kraujyje.
Jums turbūt sunku patikėti, kad kas nors galėtų masturbuotis ar mylėtis laboratorijoje. Mokslininkų nustebimui, abiejų lyčių atstovų patyrusių orgazmą lytiškai santykiaujant, kraujyje prolaktino rasta 400% daugiau, palyginti su prolaktinu kiekiu savanorių, kurie masturbavosi kraujyje. Tai paaiškina, kad organizmas patirtas lytiškai santykiaujant suteikia daugiau pasitenkinimo negu masturbacija, sako Brodis. Masturbacija nėra tikras seksas, jos poveikis sudaro tik 1/4 tikro sekso poveikio. Tikras orgazmas patiriamas tada, kai jūsų kūnas pasiekia seksualinio malonumo kulminaciją. Į kraują patenka didelė dozė endorfino, o kiekviena jūsų kūno ląstelė pašoka, čiumpa už rankos savo kaimynę ir sušunka aleliuja. Narkotikų poveikį primenantis orgazmo sukeltas malonumas gali trukti ištisas valandas. Štai koks galingas yra orgazmas. Masturbuodamisi patirsite tik mažą jo dalelę. Tačiau sekso ekspertai, psichologai ir net dvasininkai neriasi iš kailio bandydami įtikinti žmonės, kad masturbuotis nėra blogai. Štai ką jiems atsakau. Galite apgauti savo protą, kad nesijaučiate blogai pasimasturbavę, bet niekada neapgausite savo kūno, atėmę iš jo galimybę pajusti tikrą orgazmą. Tai, ką patirėte, yra tik nedidelis ir nenatūralus atsipalaidavimas, nei iš tolo neprilygstantis orgazmui. Štai kodėl masturbacijos mėgėjai atlieka šį veiksmą 3, 5, 7 ar nedaugiau kartų per dieną. Jie turi masturbuotis nuolatos, kad patenkintų savo seksualinius poreikius. Masturbacijos aistruoliai yra kvailai įsitikinę, kad daugkartinė ejakuliacija rodo jų seksualinę potenciją, bet jie klysta. Jų kūnai žino, kad tai, kas vyksta, nėra seksas, ir jei šie žmonės ir toliau ignoruos savo organizmo poreikius ir nesiliaus masturbuotis, galų gale skaudžiai už tai sumokės, nes pripras prie kitokios žemesnės stimuliacijos formos. Savo knygoje Kai geri vyrai pasiduoda pagundai, Bilas Perkinsas rašo: Per konsultaciją viena moteris man prasitarė: Bilai, Šonas nebenori su manimi mylėtis. Kai mes susituokėme, jis apie nieką daugiau negalėjo galvoti. Dabar mes mylimės 1 kartą per mėnesį. Ir tai tik todėl, kad aš jo prašau. Kai kitą kartą susitikau su Šonu, jis man prisipažino: Daug lengviau pavartyti pornografinius žurnalus ir pasimasturbuoti. Aš tai darau jau daug metų, taip išvengiu kivirčų su žmona. Norėčiau pasakyti, kad Šono elgesys yra neįprastas, bet negaliu. Vyrai dažnai teikia pirmenybę lytiniam pasitenkinimui, be intymumo ir pasiaukojimo. O kai masturbacija išsekina žmonių seksualinę energiją, jų sutuoktiniai pajunta skaudžias pasekmes. Vyrai ir moteris gali manyti, kad aistringas ir energingas masturbavimasis sukoncentruotas į fantazijas ir nuolaidžiavimas savo silpnybėms yra puikus pasirinkimas, bet realybė juos nuvils. Aš dažnai klausiu vyrų, kurie nuolat naršo interneto pornografiniuose tinklapiuose, spokso visi kitų moterų atvaizdus ir be perstojo masturbuojasi. Aš tai vadinu smaukimusi į pagalvę. Kaip tai jūs veikia? Ar jūs patenkinti savo seksualiniu gyvenimu? Visi jie pripažįsta, kad jų seksualinis gyvenimas sumautas. Pavojus. Kartą per seminarą vienas vyras man pasakė, kad gali mylėtis valandas, bet tai niekuo nesibaigia. Kad ir kas būtų, jis negali patirti orgazmo. Jis taip įpratino savo varpą prie masturbacijos, kad ši nebereaguoja į moters makštį. Vyrai ir moteris masturbuodamėsi iš tikrųjų gali taip paveikti savo lytinius organus, kad šie daugiau nebereaguos į sutuoktinio kūną, kaip turėtų reaguoti. Pagalvokite patys, jei berniukas nuo 13 metų stimuliuoja savo varpą,
Kartais daug kartų per dieną, suimdamas ją delnu ir kuo greičiau bei smarkiau braukydamas pasikartojančiais judesiais pirmyn ir atgal, jo varpa neišvengiamai pripras prie stiprios ranka atliekamos stimulacijos, todėl moters makštis jai bus per laisva ir per švelni. Dėl noro patirti stiprią stimulaciją daugelis vyrų teikia pirmenybę oraliniam ar net analiniam, o ne vaginaliniam seksui, nes per oralinį ar analinį seksą varpa yra labiau suspaudžiama. Noriu pacituoti ištrauką iš Andromedos andrologijos centro pranešimo. Pati dažniausiai uždelstos ejakuliacijos priežastis yra ši. Didžioji dalis vyrų savo pirmąjį orgazmą patiria masturbuodamisi. Daugelis jų nesustoja ir vis bando patirti naujus orgazmus, paėmę iniciatyvą į savo rankas. Paprastai vyrai varpą rankomis spaudžia daug stipriau negu ji yra spaudžiama lytiškai santykiaujant su moterimi. Taip elgdamisi vyrai iš esmės įpratina save reaguoti į didelį spaudimą. Kartais pasireiškia sunkios formos uždelsta ejakuliacija, vadinama nesugebėjimo ejakuliuoti. Tai seksualinė būsena, kai vyras negali ejakuliuoti makštyje. Moterų irgi gali laukti ne mažiau skaudžios pasekmes. Pažįstu daug moterų, kurios faktiškai nepajėgia reaguoti į vyro varpą, nes metų metais pratino save prie savo pačių rankų ar vibratoriaus. Moteris, kurios ne tik mylisi su savo vyrais, bet ir naudoja vibratorių, kad pajustų pasitenkinimą, turi suprasti, jog jų sutuoktiniai niekada neįstengs sukelti tokio pojūčio, kurį sukelia bateriniai vibratoriai. Tinkamas žaidimas. Supraskite mane teisingai. Nesu nusiteikęs prieš tai, kad sutuoktiniai pažintų vienas kito kūną, stimuliuodami vienas kitą. Aš nesu nusiteikęs prieš tai, kad sutuoktiniai, kurie yra atskirti vienas nuo kito ilgesnį laiką, intimiai kalbėtųsi telefonu ar per internetą ir tai bendraudami liestų save, nors vis tiek tai neatstoja tikro sekso. Aš nepritariu tam, kad masturbacija būtų siejama su pornografija ir fantazijomis, kurios sukelia pragaištingą priklausomybę. Nepritariu tam, kad masturbacija taptų būdų savarankiškai patenkinti save, klaidžiojant įsivaizduojamame nerealių seksualinių fantazijų pasaulyje. Aš nesuprantu vyrų ir moterų, kurie gyvendami su tikru žmogumi pradeda jį ignoruoti ir verčiau ima iniciatyvą į savo rankas. Aš negaliu taikstytis su melu paaugliams ir jų skatinimu užsiimti veikla, kuri vaizduojama kaip naudinga ir natūrali, o iš tikrųjų kelia grėsmę jų lytiniam gyvenimui. Apie tai dar pakalbėsime šiek tiek plačiau. Masturbacija nėra tikras seksas, tai nėra geras seksas, tai nėra pasitenkinimą teikiantis seksas. Masturbacija yra didelis patyrimas, galintis iš jūsų atimti tikro sekso džiaugsmą ir malonumą. Vyras turėtų būti įgudęs meilužis, kuris taip pavergtų žmonos širdį, kad ji noriai atiduotų jam savo kūną ir jis galėtų aistringai su ją mylėtis. Moteris lovoje turėtų būti aistringa meilužė, užkariaujanti vyro širdį. Daugelėje moterims skirtų knygų ir žurnalų tvirtinama, kad moteris turi masturbuotis, kad susigaudytų savo pojūčiuose ir pažintų savo kūnus. Tačiau jums nereikia to daryti vienoms. Vyrai ir žmonos turėtų tyrinėti vienas kito kūnus kartu, užuot leidęs į savarankišką kelionę nuotykiams patirti. Seksas turėtų būti komandinis žaidimas, o ne individuali rungtis. Žinokite, kad be ekspertų, kurie skatina moteris naudoti vibratorius ir masturbuotis, taip pat yra ekspertų teigiančių, jog šie dalykai pridaro moterims daugiau bėdos negu naudos. Nes mylėdamasi su savo vyrais, jos rečiau ir sunkiau pajunta orgazmą. Masturbacija renkasi tingus bailiai, užuot stengiasi tapti gerais savo sutuoktinių meilužiais, jie mylisi patys su savimi.
Masturbacijos aistruolių karta. Bet ar ne visi masturbuojasi, galite paprieštarauti? Atsakymas – ne. Masturbuojasi ne visi. Bet dėl seksualinės dezinformacijos, kuri šiandien brukama žmonėms, drįstu teigti, kad daugelis jų galų gale pradeda masturbuotis tiesiog todėl, kad mano privalantis tai daryti. Kartą kalbėjusi su žurnalistė dirbančia populiariame moterų žurnale. Tai buvo labai žavi dama, baltoji, išsilavinusi, priklausanti aukštesniai klasiai ir, kaip pati prisipažino, labai liberalių pažiūrų. Kai aš prašnekau apie griaunamąjį pornografijos ir masturbacijos poveikį, ji pažvelgė į mane taip, lyg būčiau nukritęs iš dangaus. Ji buvo apstulbinta, kad kažkas drįsta suabejoti pornografijos ir masturbacijos nauda. Ji pareiškė, kad yra moksliškai įrodyta, jog žmonės turi masturbuotis. Argi jūs nesimasturbavote, kai buvote paauglys, paklausė manęs. Ne, nesimasturbavau. Buvau 20 metų, kai nusprendžiau tai išbandyti, labiausiai dėl to, kad mane skatino kiti pastoriai, su kuriais aš dirbau. Kągi, turiu pasakyti, kad po pirmo seksualinio patyrimo su moterimi masturbacija nesuteikė man didelio pasitenkinimo. Turėjau sunkiai dirbti, kad jį pajusčiau. Aš net lankiausi pas gydytoją, manydamas, kad man kažkas negerai. Jei masturbuodamasis nepatiriu jokio malonumo. Galiausiai man pasisekė, jei tai galima pavadinti sėkme. Prisimenu, pagalvojau, ir tai turėtų pakeisti makštį. Taip, sėkla išsiliejo, bet tikro orgazmo nepajutau. Kaip tik tada ir pradėjau raginti žmonės pabandyti įžvelgti skirtumą. Štai ką aš noriu pasakyti. Užuot kalę savo vaikams į galvas, kad jie nesiskiria nuo gyvūnų ir negali valdyti savo lytinio potraukio, aiškinkime jiems, kad jie turi save kontroliuoti ir kad gyvenimas yra daugiau negu vien greitas pasitenkinimas. Mokykime juos, kad geriau palaukti tikro seksualinio patyrimo, negu tenkintis klastoti. Turime juos įspėti, kad masturbacija ir pornografija sukelia priklausomybę ir kad tai gali neigiamai paveikti visą likusį jų gyvenimą. Vaikai nėra kvaili. Daugelis jų rinktųsi tikrą, o ne dirbtinį seksą. Bet žinoma, ne tada, kai jūs jų mokytojai kartu su MTV ir net jaunais pastoriais vienu balsu tvirtinate, kad masturbuotis yra gerai. Vaikai turi išmokti drausmės ir suvokti, jog kuriam laikui reikia atsisakyti pasitenkinimo, kad visą likusį gyvenimą galėtų džiaugtis nuostabiu seksu. Prezervatyvai. Štai ir prieėjome prie geismo propaguotojų karūnos. Brangakmenio prezervatyvo ir aš dar kartą įsitikinu, kad šiuolaikiniai sekso ekspertai visiškai pametė galvas. Suvynioti patį jautriausią lytinį organą į plastikinę plėvelę, Dieve mano! Man mylėti su prezervatyvu tai tas pats, kas laižyti ledus ant liežuvio užsimovus kojinę. Kiekvieną kartą, kai žiūriu filmą ar laidą ir išgirstu, kaip kas nors tame pačiame sakinyje pavartoja žodžius puikus seksas ir prezervatyvas, netikėdamas pakraipau galvą. Žmonės, jeigu jūs negalite pajusti skirtumą tarp sekso be prezervatyvo ir sekso su prezervatyvu, turėtume surengti televizinę labdaros akciją jums paremti. Teigti, kad seksas su prezervatyvu nesiskiria nuo sekso be prezervatyvo, yra tas pats, kas sakyti, jog nėra jokio skirtumo tarp jautienos nugarinės kepsnio ir konservuotos kiaulienos. O kaip dėl lytinių būdų plintančių ligų, noriu labai atsakingai pareikšti štai ką. Jei ketinate turėti nesantuokinių lytinių santykių, žinoma, naudokite prezervatyvą. Jūsų vietoje užsimaučiau 2 ar 3 prezervatyvus, tai tarsi prekės įpakavimas į kelis maišelius. Tik nepuoselėkite vilčių, kad seksas bus puikus. Jis toks nebus. Norite nepakartojamo sekso, veskite. Vienas iš didžiausių santuokos privalumų yra tas,
kad jums nebereikės mautis to kvailo prezervatyvo. Kai kas gali paklausti, o kaip dėl gimstamumo kontrolės? Klausykite, jei norite kontroliuoti gimstamumą, galite tai daryti kitais būdais. Aš nepritariu prezervatyvų naudojimui, nes manau, kad jie trukdo pajusti tikro intymumo džiaugsmą. Žinoma, kai kurios moterys renkasi seksą su prezervatyvu, nes toks seksas yra švaresnis. Bet mielosios, juk jūs nenorite iš savo vyro atimti to nepakartojamo malonumo, kuris juos apima, kai jų jautriausia kūno dalis paliečia jūs. Tai padeda vyrams pajusti su jumis tokį ryšį, kokio neįmanoma užmegzti mūvint prezervatyvą. Pateiksiu vieną mažai žinomą faktą. Siekla gerina moters emocinę būklę. Gordonas Gelapas, Niujorko valstijos universiteto psichologas, atliko tyrimą, kuris parodė, kad moteris, kurių partneriai naudojo prezervatyvus, buvo labiau linkusios į depresiją nei tos, kurių partneriai jais nesinaudojo. Apsvarstę visas galimas priežastis, mokslininkai priėjo tik prie vienos išvados. Siekla moteris veikia kaip antidepresantas. Išties puikus tokio purvino užsiėmimo rezultatas. Geriausias galimas seksas. Noriu jums visiems parodyti savo sukurtą mokslinę formulę, kuri mano manimu yra geriausia galimo sekso GGS, kokiu tik galima džiaugtis sutuoktiniai pagrindas. Pagal mano formulę GGS įmanomas tik tada, kai vyrai ir moteris jaučia stiprų lytinį potraukį ir yra lytiškai susijaudinę. Jei tikite, kad geras seksas įmanomas ir tada, kai lytinį potraukį jaučia tik vienas partneris, vadinasi, mes visiškai skirtingai įsivaizduojame gerą seksą. Mano formulėje raidė A žymimas lytiškai susijaudinęs vyras, o raidė B lytiškai susijaudinusi moteris. Taigi, jei tada mūsų formulė yra A plus B GGS. Kiekviename seminare aš rengiu visoje šalyje moterims užduodu štai kokį klausimą. Jeigu jūs žinotumėte, kad jūsų vyras ką tik žiūrėjo pornografiją, o dabar nori su jumis mylėtis, nors vis dar nesiliovė galvoti apie moteris, į kurias ką tik spoksojo, kiek iš jūsų jaustų lytinį potraukį? Kurį laiką moteris įtemptai svarstė, masto ir svarsto įvertindamas visas galimybės, vydamos šalin net ir menkiausias abejonės, bet man niekada neteko matyti, kad salėje būtų pakilusi nors viena ranka. Savo seminaruose aš apklausiau tūkstančius moterų ir nė viena jų nepakėlė rankos. O net jei kai kurios ryžtųsi tai padaryti, drąsiai galima teigti, kad didžiosios dalies moterų pornografija lytiškai nejaudina. Pagalvokite apie tai. Jei moterų nejaudina mintis, kad jų vyrai žiūri pornografiją kaip dėl Dievo meilės, tie vadinamieji ekspertai drįsta teigti, kad pornografija veda į nepakartojamą seksą. Kai kas man paprieštarautų. Negalite moterų to klausti viešai. Nė viena moteris nepakels rankos ir neprisipažins kitiems žmonėms, kad pornografija ją užveda. O nejaugi. Nujausdamas, kad būsiu tuo apkaltintas, aš joms uždaviau dar vieną klausimą. Jei žinotumėte, kad savo vyrui esate vienintelis seksualinio susijaudinimo šaltinis, kad jis galvoja tik apie jūs ir žiūri į jūs taip, lyg būtumėte vienintelė moteris pasaulyje, kiek iš jūsų jaustų stiprų lytinį potraukį. Visų salėje esančių moterų rankos pakyla. Panašu, kad moteris nesigėdi pakelti rankos ir viešai prisipažinti apie savo lytinį potraukį. Žinome, kad moterų teigiamai atsakiusių į klausimą apie pornografiją skaičius lygus 0. Moksliniais tikslais moterų teigiamai atsakiusių į antrą klausimą skaičių apibūdinsime kaip daug. Taigi net patys geriausi matematikai sutiks su mūsų išvada, kad daug yra daugiau už 0.
Jei norėsime šį santykį išreikšti formulę, gausime ką nors panašaus į daug nulis, daug yra daugiau už nulį. Vadinasi, pornografiją žiūrintys vyrai daro moteris nelaimingas arba pornografija lygu liūdnas veidelis. Mes taip pat susipažinome su tyrimų duomenimis, rodančiais, kad pakartotinai pornografijos PPP poveikis silpnina vyrų seksualinį atsaką. Taigi, jeigu normalaus vyro simbolis yra, tai vyro, kurio lytinis potraukis sumažėjęs, simbolis turėtų būti, vadinasi. Aš čia atsiprašau, noriu pasakyti, kad čia yra tokios formulės, kurių vaizdiškai reikia žiūrėti, negaliu jums perskaityti, tai tiesiog truputį praleidžiu ir skaitau toliau. Ne matematikams išverčiu į suprantamą kalbą, jei geriausias seksas galimas tik tarp lytiškai susijaudinusio vyro, lytiškai susijaudinus moters, o pornografija daro moteris nelaimingas ir silpnina vyrų lytinį potraukį. Vadinasi, mėgautis gerų seksu gali tik pornografija nesidomintis vyras ir moteris. Taigi, ekspertai, kurie tvirtina, kad pornografija ir geismas yra tiesiausias kelias į nepakartojamą seksą, jums meluoja. Jų išvados akivaizdžiai grindžiamos pseudomokslu, kas leidžia mums išvesti galutinę formulę. Ji įrodo tai, ką aš visą laiką kartojau. Nauji karaliaus drabužiai. Turbūt visi žinote Hanso Christiano Anderseno pasaką vaikams Nauji karaliaus drabužiai. Joje pasakojama, kaip visi karalystėje gyvenantys suaugę žmonės nenorėjo pripažinti, kad karalius yra nuogas. Jie troško, kad tie, kurie jiems melavo, laikytų juos protingais ir išsilavinusiais. Galiausiai tiesą pasakė vaikas. Minia pratrūko juokais ir karalius sutriko. Aš jaučiuosi kaip tas vaikas. Ekspertai kabutėse mano, kad mes ir toliau klausysimės jų iškreiptos tiesos ir pritarsime jų neteisingam požiūriui. Bet aš sakau, kad atėjo laikas suabejoti tuo, ką jie teigia. Pornografija neveda į nepakartojamą seksą, o masturbacija negerina vyrų ir moterų seksualinio gyvenimo. Karalius yra nuogas.